Labadiena, pradedame dar vieną savo įrašą, dar vienas užkaltų halės langų podcastas. Šį kartą susitinkame trečiadienį, taip per vidurį Eurolygos dvigubos savaitės, taip nusprendėme, kad būtų galimybė aptarti ir antradienio mačus, kadangi jų buvo daug ir kai kurie iš jų buvo labai svarbus ir pažiūrėti į tai, kas dar bus šią savaitę ir kas mūsų laukia, tai kaip visada su jumis būsime dviese Rytis ir Karolis iš užkaltų halės langų. Sveiki visi, dar pataisysiu, kad vakar kašio buvo gal net per daug. Nedaug, o net per daug. jeigu jau taip norint visas rungtynės susekti, aš įsivaizduoju, kad tikrai fiziškai per daug truputėlį 7 rungtynės vienam vakarui. Tau, kai komentuoji vienas rungtynės, tai lengva susikoncentruoji į vieną grajų ir žiūri. Man, kai nedirbu, kai užsiimu savo hobį, tai buvo problemų, buvo užsiknisimo. Man minusas tas, kad aš tas vienas rungtynės komentuoju, bet praktiškai tik tas vienas ir lieku ir pasižiūrėjęs, taip. Jeigu jau toks tas vakaras, tai iš 7 vienas pažiūrėti ne per daugiausiai. Bet aišku, kiek išėjo dar paskui po visko ir pasiektą Makabio pratesimą, Bayerno Fenerbahčės gan įdomios rungtynės, bet jo, esmė, kad tikrai sutinku, kad kažkam galėjo pasirodyti ir per daug krepšinio kaip vienam vakarui, nes tarkim šiai dienai Eurolyga yra palikusi tik tai dviejas rungtynės, iš kurių tik tai vienerios realiai šiek tiek intriguojančios ir aš gal nesakyčiau, kad šio vakaro vinis bent jau man bus Eurokapotas lemiamas ketvirtfinalio maršas Unixo ir jo, net du Eurokapo ketvirtfinaliai liko tai ir aišku vyksta pačiu metu. Tai. Jo, bet mes rodom Unixo Loko ir man asmeniškai tai tikrai įdomesnis maršas, bet kokie atveju nei Monako ir Budušnosa. Jo, pritariu. Tai vat tokie reikalai, kaip apskritai, kas gero, kaip Velykas, nepavyks į Alytų tėviškę. Bandysiu ramiai. Paskutinį duodu šansą ramiai pabūti ir jeigu ir toliau galios tie draudimai, nežinau, turbūt ne mane vieną jau užknis. Pavargo visi, aš manau, jo. Ir tos problemos su vakcinavimu ir vakcinų lygi ir yra sandėliai, bet jos sandėliuojamos, jos nedalinamos žmonėms. Išpilo net kai kurias. Kai kurias, man tai čia šokas. Man tai iš vis kosmosas. Tada sako, tai ten tik tai 70 Vilnių išpylėm. Ta prasme, tik 70. Man atrodo, net 70. Šiais laikais, kai mes va taip visi čia sėdim, laukiam užsidarę, jo aš irgi turiu pritarti. Nesuprantu. Nes blembo Eurolygos reguliarų sezonas baigėsi, po to sezono reguliaraus susiplanavę savaitę palsėti ir galbūt tiesiog tą savaitę palsėti išėjus ir jėti Vilniui, užuot išvažiavus man į Ignaliną ar kažkur tai. Kur... Bet... Sakyk. Pala, dabar pamišau. Bet tikėtina, kad dar po to Eurolygos reguliariojo dar ten porą rungtynių Eurolygos nesužaistų liks, bet... Ne, tai man jau nebegroja. Mano, kaip sakant, kelrodė žvaigždė šitų vietų yra Žalgiris, nes tai vienintelė transliacija, nuo kurios aš kaip ir įsipareigojęs ir nei susikeisiu, nei nusimsiu. Jeigu karšta, gali nusirengti ar po marškiniais. Jau viskas, jau atsimušim į dugną. Gerai, tada nuoginę sėdėsim, ne pirtyje esam, bet idėja, gal ir būtų kažkada iš pirties rašyti podcastą. Tai šiandien įžangos tokios kaip ir neformalios neturim, bet Karolį atkapstėjai tą tokią įdomią seną NBA nuotrauką, apie kurią tokią lengvą temą pasiemėm. Papasako gal mūsų klausytojams, paskui tą nuotrauką gal pridėsim ir prie savo... Jo, į komentarus. Pausto, jo, tai Facebook'e kas čia per nuotrauką ir kodėl jinai tave čia taip pakerėjo. Praėjusią savaitę kažkaip jau tiesiog per archyvus, kaip kartais mėgstu, googlindamas senų žaidėjų jau praėjusių ir baigusių karjeras nuotraukas ir užtikau Patriko Ewingo su Hakimo Olajuwonu dvikovą, bet didelis niuansas yra tas, kad žaidė ne New Yorko Knicks prieš Houstono Rockets, bet tose rungtynėse žaidė Orlandas prieš Torontą. Vėliau radau protokolą, bet dėja nuotraukos neradau, kad ir MJ yra žaidęs prieš Hakimą. Dėja, tada žaidė Torontas prieš Vašingtoną. Mhm. Ir šiaip toks, turbūt susitikus amerikietį, kalbant apie krepšinis, galėtų pasakyti, mačiau Hakimą prieš Jordaną žaidžiant. O tai čia, kurios čia Čikagoje buvo ir čia kur... Ne, tai Torontas su Washingtonu. Tai va, tai galvojau, kad galėtumėm pagalvoti apie kažkokį atitikmenį Europoje ar Lietuvoje, kai žaidėjai, kurie yra labai gerai žinomi, kai kuriais atvejais ir legendomis tapę per savo karjerą, žaidžia galbūt tarpusavį, ar nebūtinai tarpusavį, bet žaidžia ne už tas komandas, ties kuriomis mes juos atsimename. Mhm. Tai ar kažką sumastėjai?
Nu, porą pavyzdžių tokių gal šovi galvą, ne visai gal, kad žaistų vienas prieš kitą, nes... Tada... Man irgi vienas prieš kitą ne visada sueidavo, nes bent jau Eurolygoje anksčiau, kai būdavo keturios grupės ir tiesiog nesueidavo vienas prieš kitą loštai. Ir žinai, kad dar būtų, tarkim, būdų centrai, jau reikėtų įsivaizduoti, kad ten vienas prieš kitą centruoja, jeigu čia jau imt grinai pagal Juvingo ir Oladžių Vono pavyzdį, bet man keli tokie variantai, pavyzdžiui, Jorgis Printezis už Malagos Unikaha, tai nu, žaidėjas, kuris taip priaugęs su Olimpiakos kapitonas, jų sistemos auklėtinis. Jis ten gal porai sezonų šalia ir vienam ar porai? Aš nepasakysiu porą ir vienam, bet aš vienas rungtynės Zymense, kai su Rytu žaidė, tai žiūrėjau gyvai ir Printezis tada žaidė pas juos. Ir Rytui ten buvo lemiamos rungtynės dėl top 16 tada. Nu, nebuvo, nu, vienos iš lemiamų, paskui dar buvo kitų rungtynių. Nes šitas, man atrodo, kad paskutinės su Unikaha. Nu, šitas jie laimėjo. Pralošė prieš Unikaha. Namie? Aš irgi buvau tose rungtynėse. Aš pamenu, kad išvykoj tikrai pralošė, nes tas ir namie pralošė, išėjo. Nes ten Rytui reikėjo arba patiem laimėtų, Unikaha nieko nelėmė, arba sulaukt, kad gal Anadolu praloštų. Aš dabar jau nenoriu suklaidinti, nes aš ne taip gerai gal atsimenu tą sezoną, bet tikrai buvau tose rungtynėse ir jo Printezi žaidė su Unikaha, su Humelio marškinėliais Malaga aprengta. Ir tas vienas iš tokių keistų atvejų iš lietuviškų man gal būtų labai keistas Aurelijus Žukauskas su Lietuvos ryto marškinėliais. Vis tiek yra, jeigu Lietuvoje, tai Žukauską tu įsivaizduoji kaip čempionų taurį Eurolygos kelianti su Žalgirio marškinėliais. Paskui jis dar, Europos auksas. Jo, čia rinktinė, aišku. Paskui jisai grįžo į Žalgirį baigt karjeros, bet buvo tas va, tokia tarpinė stotelė už rytą, tada... Jis atvažiavo, man atrodo, po Olimpiakos, o kai jam ten nesusiklostė su sveikata. Ir buvo truputėlį irgi keista irgi atsiminti su tais ryto marškinėliais. Na ir Paulius Jankūnas su Chimki, čia toks akivaizdžiausias pavyzdys, kur visa karjera Žalgiryje, bet yra tas mažas tarpas, kai vieną sezoną sužaidė Chimki kartu su Robertu Javtoku. Javtokas su Chimki matyti, aišku, nebuvo keista, nes jis prieš tai buvo žaidęs ir ten Maskvos Dinamo ir Panathinaikos, tai su juo kaip ir kita situacija, bet dėl Jankūno Chimkose tai tikrai neįsiminęs tas sezonas, ten pas Kariolo žaidė kartais trečioj pozicijoj, netgi žaisdavo, bet gerai, kad grįžo paskui Žalgirį. Ir šiaip gera basketinių su foto, kur Javtokas ir Jankūnas Kauno sporto halį, man atrodo, gal VTB finalo ketvirtė, taip eina abu link atsarginių suolelio ir keistai atrodo su Chimki aprangom, nors rungtynės vyksta Kaune. Aš vieną iškapščiau labai seną tokį atvejį, 95-96 metų sezono Lietuvos krepšinio A lyga. Štai taip ir tose rungtynėse neradau protokolo, nes nu, tiesiog prieš 25 metus abejojo ir pats NKL'as dabartinis saugo tos protokolus. Beje, rytoj prasideda NKL'o finalo ketvertas, tai tikrai laukia įdomių rungtynių, o grįžtant prie temos... Tose rungtynėse susitiko Pravieniškių Grifas Fortuna prieš Marijampolės Lietuvos rytą. Ar gali nuspėt, kurie čia du galimai legendiniai Lietuvos krepšininkai susitiko? Tai Marijampolės susitiko. Lietuvos rytą tai turėtų būti Songaila. Darius Songaila, taip. O Pravieniškių... Grifas Fortuna. 96-97. 95-96. Pravieniškių Grife Fortunai nepasakysiu dabar tikrai, kas galėjo žaisti. Vėliau tas žaidėjas perėjo į Kaišėdorių klubą, o dar vėliau į Sakalus. Šiškauskas? Jo, aš Šiškauskas. Tai va, tos rungtynės galimai vyko, aš tikrai daug, kad abi komanda žaidė tada NKL, tai galima tik įsivaizduoti, kad tos rungtynės turėjo įvykti ir turbūt abu žaidėjai nebuvo traumuoti ir žaidė vienas prieš kitą. O šiaip iš keistai atrodančių žaidėjų su kito klubo aprangomis, tai man irgi akivaizdus atvejs yra Aurelijus Žukauskas ir Gintaras Einikis su ryto maikutėm. Gintaras Einikis, jo, Ule buvo tas laimėtas sezonas. Jo, ketvirtų, penktų sezone Gintaras Einikis nuėjo iki Eurocopo ir laimėjo finalo, o Žukauskas nuėjo iki finalo su Rytoju ir pralašė Madrido Realui finale. Jo, Einikį aš atsimenu tą prisijungimą patį prie komandos, nes jis buvo ne sezono metu. Jisai iš pradžių dar sezoną pradėjo mėnesio kontraktą, turėjo su Malagos Unikaha, ten pažaidė ir paskui papildė Rytą, tai nu, aš atsimenu, kad tokia bendra kaip ir nuotaika buvo, kad jau čia tas Einikis, ką jisai dar gali duoti, tai komanda jau praeitis, kaip sakant, bet tuo pačiu reikia pripažinti, kad per tą jų visą Eurocupo spurtą buvo rungtynių, kur Einikis su porą netikėtų tritaškių ar kažką tokio truputėlį ir truktelėdavo komandą ir aišku, ten paskui daug tų istorijų apie tai, kaip Einikis švesdavo ir aš įsivaizduoju, kad kai vienoj komandoj yra ir Jonas Vainauskas, ir Gintaras Einikis, tai
kažkokios kontrolės griežtesnės gal reikia, kad niekas per daug neatsipalaiduotų, bet, nu, vat komanda turėjo sėkmingus metus su Lebe, laimėjo tą taurę. Jo, o iš užsienio žaidėjų man Spanulis su Panathinaikoso apranga, nors ten buvo 2-3-4 sezonai, bet, nu, dabar, žiūrint iš dabartinės perspektyvos, labai keistai. Ne, man Spanulis tai nežino, kažkodėl tai psichologiškai man nesunkiai įsivaizduojamas, jisai yra su ta Pao apranga ir netgi taip atvirkščiai sakyčiau, kad kai tik jis perėjo Olimpiakos, man reikėjo kokių 3 metų, kad aš priprašiau prie to, kad jis Olimpiakose žaidžia. Tai šitas pavyzdys, aš galiu jį suprast dėl ko, nes Oli jis dabar jau labai ilgai, bet man jisai asocijuojas vis tiek su abiem komandom. Čia kaip koks būtų, nežinau, futbolė Luisas Figo, Barsa ir Realas, jisai abiejose atsižymėjęs, o man labiau tokie vat pavyzdžiai ieškojau ir galvojau, kur jau visiškai būtų tarpinė stotelė trumpalaikė, kuris truputėlį pažaidė, nežinai, dar Spanulis ir supavo laimėjo Eurolygą, tai ne šiaip pažaidė, o pėtsaką paliko ten, kad Printezis pažaidė Unikahui, tai nu tiesiog vienas iš daug Unikahui žaidusių legionierių, nei kuo ypatingas tas sezonas Malagai, nei ką, bet tiesiog vat yra taip, kad jisai žaidė. Ir po to grįžo, aišku, namo į Pirėjo Olimpiakose. Dar galiu pridėti Jasikevičių su Fenerio Maike. Trumpam perėjęs iš ryto iki Damuštą sezoną. Mm-hmm. Kažkiek keistai atrodė ir Markusas Braunas su Makabio. Po Žalgirio išėjęs tam sezonui. Jis net ne tai, kad po Žalgirio, jisai Žalgirio paskolintas buvo. Jo, nes Makabio negalėjo Žalgiris demokėtos algos. Jo, tai ir paskui dar po nuomos grįžo į Žalgirį ir dar vis žaidė Žalgirį, jau būdamas kokių 35-6 metų. Tai aš iškau, kad Braunas galbūt žaidęs, tarkim, prieš Spanulį, Panathinaikosas prieš Makabį tą sezoną, bet taip nesusikirto. O dar grįžtant prie Einiką, tai Einikis išvykos rungtynėse su Valencija pusfinalį įmetė 9 taškus ir tada atsimenu, kad labai gerą spurtą padarė Rytas, nedidelį deficitą susikraudamas išvykoje. Prieš tą patį Fabricio Berto matyti, kad Ginteras rinko savo 9 taškus. Šiaip, čia jau nebe ta tema, bet man tas pusfinalis ryto Valencijos, tai aš sakyčiau, iš Lietuvos klubų pasirodymo Europos turnyruose gal vienas labiausiai įsiminusių reiškinių, nes tos atsakomosios, tarkim, rungtynės Zymense, tokio įkaitusios Zymenso turbūt niekad nesu matęs. Aš buvau tas rungtynės, iš Alytaus atvažiavau. Tai ten tikrai labai įspūdingai viskas atrodė ir svarba rungtynių, ir tai, kad vis tiek Rytas, jaunas klubas, pirmą kartą kėsinosi laimėti tokį didelį skambų trofėjų, LKL čempionas jau anksčiau buvo tapę, bet pirmą kartą Europoje galėjo laimėti titulą, ir tai, kad jie žaidė prieš, nu, realiai Eurolygos komandą, prieš komandą, kurioje ten žaidė trečdalis Argentinos rinktinės, žaidė Rakoševičius, Rigodo, iš Valencijos jie atvyko su elitinė Europos žaidėjai. Jo, visiškai, ir jie, kaip tu sakėjai, atvyko iš Valencijos su tokiu nedideliu minusu. Ten galėjo iššūkio gal net ir laimėtas rungtynės. Bet truputį minuso liko, bet žinojom, kad tos taškus atloš bus labai sunku. Valencija vis tiek favoritai, jie atrodo įspūdingai ant popieriaus ir sakau, eurolyginė komanda. Ir aš asmeniškai, nu, nėra kad sirgau už rytą, aš už Žalgirį visą laiką tuo metu eidau, bet prieš rungtynės kažkaip taip galvojau, kad nu, tikrai Valencija susitvarkys ir nugalės. Bet kai Rytas užsikūrė tą atmosferą, kai ten Štelmacherio krito tie porą tritaškių, tai tikrai Tyronas Nesbis tada ant greitą pabėgo. Nuo Ulebo logotipo jo tie metimai irgi, tas jo pabėgimas. Ir tai įstrigė kažkaip man kaip vienas tokių įsimintiniausių Lietuvos klubų pasirodymų Europos varžybose. Tai dar galima prisiminti, kad Rytas turėjo šansų ir su Kinderiu 5-6 gal metais anksčiau, kai pusfinalį namie laimėjo 10 taškų, išvyko į pralašę 12, bet aišku, ten viskas vyko. Antros rungtynės vyko, išvyko ir namuose arenos dar nebuvo. Šitas man neužsifiksavęs taip stipriai, o ten paskui tas visas pergalės ratas, kai aplink Siemens atenėjo ryto žaidėjai. Ką tik buvo pastatyta arena. Jo, buvo pirmas Siemenso sezonas. Kieti lankai. Oi, tie lankai legendiniai, kur priveršti taip kamuolys ten. Ta prasme, jeigu metimas nekeuras, tai beveik visada išspjaus. Nu, bet ten kokiam Hariui Mujazinovičiui nekeldavo problemų. Ar Andriui Šležui keurą įmest. Hariui Mujazinovičiui mažai kas apskritai, man atrodo, keldavo problemų. Jo vis tiek pagrindinė funkcija aikštelį nebuvo su kamuoliu žaisti krepšinį. Jo pagrindinė funkcija buvo labiau išjungti kažkurį varžovą. Viena ar kita prasme. Sakydamas išjungti, aš neturėjau jokios perkeltinės prasmės, aš turėjau menį, kad išjungti. Jo, tikrai žiauriai gera tada buvo Valencija. Montekija, Cyrilas Julianas, Rakoševičius, Kamerikas. Kameriksas. Jo, Kameriksas, Okuladža, Oberto ir visos jau minėtos legendos, Rikodo, Tomaševičius. Jo, jo.
Tai va tokia komanda nukalė tuo metu Rytas, kurio sudėtyje rotacijų minučių gaudavo, pavyzdžiui, Pavelas Šiukinas. Kuzminskas. Saulius Kuzminskas. Taip pat ir Godo žaidė ir už Kinderį, ir už Valenciją. Prieš Rytą? Abu kartus turbūt. Tik nežinau, ar būtent žaidė prieš Rytą, nes ten kažkaip ir jis buvo suspenduotas, ar buvo traumuotas ten toj Bolonijos komandai. Ok. Lengvas nukrypimas. Tokia jo kelionė į praeitį, prisiminimai, tai kaip visada komentaruose prašysim jūsų parašyti, kokie žaidėjai galbūt jums atrodė keistai, kažkada pakeitė komandas ir su marškinėliais, kuriuos vilkėjo nepernelyg ilgai per savo karjeras ir tuo pačiu galit galbūt prisiminti kažkokių va, tokių Lietuvos klubų mačų Europoje, kurie jums labiausiai įstrigė, nes nu, šviežiausias yra turbūt Žalgirio patekimas į finalo ketvirtą, bet jis dar toks šviežias, kad net nevadinėjo tokiu labai jau istoriniu, nes jis atrodo čia vos ne vakar buvo. Eurolygos titulas 99, tai čia akivaizdžiausias dalykas, bet aš jau kalbu labiau apie tokius, kur kažkam galbūt atrodo primiršta, pražiūrėta, kaip ten kažkas žaidė aštuntfinalį ir ketvirtfinalį kažkurioje stadijoje. Tai viso Šiaulių kelionės, Skoračio taurė irgi jau ten gerai apdainuotas. Tai ten labiau kelionės nei patys maršai, bet jo, krepšinio žurnaluose ten būdavo gan detaliai nupasakota apie tą žygį, kelionę į Milaną ir taip toliau. Pereikim prie šių dienų galbūt aktualijų. Tai Eurolygoje, kaip ir sakėm, vakar sužaistos 7 rungtynės. Nei daug, nei mažai. Daug. Apie Žalgirį galbūt taip trumpiau. Tų rungtynių su Makabiu jau ir neverta prisiminti. Jos senokai buvo visi jau apie jos spėjo pakalbėti, aš manau. Bet tiesą sakant, vakar, pavyzdžiui, man žiūrint Žalgirį Alba, toks jausmas nepleido, kad Žalgirio žaidėjai tokie gal išsivadavė iš tos psichologinės įtampos, nusiraminė, kad tai nebėra jam, kaip sakant, kiekvieną savaitę finalas dėl patekimo į top 8. Ir man jie kažkokie visi vakar atrodė ramesni, kad ir Grigonis, žaisdamas rungtynės, kur pirmą kartą krepšį metė 35 minutę, prisirinko pražangų ir ilgai sėdėjo ant suolo, visą laiką atrodo toks ganėtinai ramus, pozityvus, palaikė komandą ir visi, man atrodo, tokie nurimė, nes tarkim dar su Makabiu žaidžiant kažkaip jautėsi turbūt tą tokią naštą ir įtampą, kad čia jau gyvenk arba mirk rungtynės, jeigu laimim dar galim kovoti dėl to paštuonių, bet ten pergalė iš rankų įslydo ir čia, mano akimis, tai komanda buvo tokia nurimusi ir lengvai atsipalaidavusi, kas galbūt pirmojo rungtynių pusė ir neišėjo į naudą, nes buvo minus 10 taškų 41-51, bet antroji pusė pavyko suaktyvinti gynybą ir su tokia agresyvesnė gynyba su Pančius Alba. Išėjo sužaist labai gerą trečią kėlinį, plus 17 trečiam kėlinį ir tada jau kauniečiai pabėgo. Ir pažymėčiau tai, kad neįprastai šiam sezonui ne Grigonis, ne Lavernas žaidė ten naudingiausiai ir vedė komando, grinai atsarginiai žaidėjai, atsarginių suolas, Lekavičius per gimtadienį MVP, naudingiausias rungtynių žaidėjas Gebeno geriausios karjeros rungtynės Eurolygoje, Karolio Lukošiūno taip pat geriausios rungtynės Eurolygoje ir man asmeniškai smagiausias epizodas visų rungtynių ir buvo tai, kad trečiam kėlinį paskutinėm sekundėm Lukošiūnas paleido tritaškį, kuris taip ant lanko šokinėjo kokius 3 kartus ir įkrito į krepšį, tai labiausiai pradžiuginęs toks smagus epizodas, kur jaunas žaidėjas visą sezoną sėdi ant suolo, laukia savo šanso, dirba ir dabar staiga atsiranda vieta rotacijoje vietoj Milaknio, Lukošiūnas nukonkuruoja legionierių Vasturiją, gauna tas minutės, išeina, susimeta 4 tritaškius ir jaučiasi, kad pats žaidėjas tokiam pakilime ir psichologiškai atsipalaidavęs. Gal galima tikėtis, kad ir Blaževičius jau pradės gauti minučių? Man atrodo, kad nelabai. Ar aš per daug čia klausiu? Aš manau, kad nelabai, žinok, dėl Blaževičiaus, nes nu, mes matom, kad Rubitas nežaidė, ar ne, dėl koronaviruso. Neturėjo Žalgiris LKL rungtynių, Rubitas pastraukė izoliaciją, bet net ir tokiom sąlygom esant, Marekui tikroji rotacijų minučių neatsirado. Jis buvo apskritai paskutinis įleistas į aikštelę, 11 žaidėjas buvo Vasturija, Marekas 12, kuris išėjo jau prasidėjęs prieš paskutinį minutį. Ja, matau, tai, kad nepilnas 2 minutės lošė. Minutė 58 sekundės, man atrodo, buvo tas momentas, kai įmetė į aikštę ir aš sakyčiau, kad nelabai realu tikėtis per likusias rungtynės irgi tos vietos jam, nes vis tiek tai liko dvejas rungtynės, kurio Žalgiriui svarbu laimėti, Žalgiriui jie neišeina net ir pakilti aukščiau, svarbu bent jau nenukris žemiau 11 vietos. Tai aš galvoju, kad tos rungtynės ir toliau bus žaidžiamos likusios dvejas pilnu pajėgumu. Taupytis tikrai nėra. Su geriausia rotacija nėra nei dėl ko, nei kam, o galų gale, kaip ir sakiau, Eurolygoje teoriškai gali dar
pasisekus pakilt, tarkime, 10 vietą, o blogu atveju pralaimėdamas dvies rungtynės gali ir nukristi į 12, tai kaip prizinius tos fondus dabar šį sezoną skirsto pagal užimtas vietas, tai vis tiek aš manau, kad žalgiriečiams bet koks laiptelis aukštyn yra svarbus. Jo, man patiko, kaip Lekavičius išėjo su tokia gera energija, atrodė, kad yra proga ir metą. Aš šiaip tik antrą rungtynių pusę žiūrėjau, nes vakar tikrai tiek daug kašio buvo Žalgirio rungtynės. Ten, nors ir buvo tų teorinių šansų, mačiau ten tave bandė kukint basketinių su Patreonų grupiai. Teoriniai šansai baigėsi su tuo, kad Baskonė baras prieš Paulą. Jo, tai dabar jau jie baigti, bet rungtynėms vykstant tų šansų dar buvo, nu, bet stebuklas, dėl to ir yra stebuklas, kad jis neįvyksta kartą į ten tris sezonus, ypač dar antrą kartą per tris sezonus. Tas pirmas Žalgirio stebuklas dar buvo toks suvirškinamas, o šitam, kad jisai vyktų, reikėjo, kad sutaptų apie 20 rungtynių taip, baigtis, tai čia iš viso absurdas. Aš ką ir sakau, kad nu, stebuklas, dėl to ir yra stebuklas, kad jis įvyksta retai, o ne ten du ar tris kartus per 4 sezonų trukmę. Tai va, Lekavičiaus forma atrodė, kad kurį laiką buvo kritusi, gal ten ir varžovai nelabai buvo tinkami kurį laiką, nors jis sezoną pradėjo labai gerai, atsimenu, spalį ar lapkritį kalbėjau ir sakiau, kad ar Lekavičius vis dar gali promesti kašį, nes jis ten vienu metu buvo gal iš 20 metimų į žaidimo pataikę 19 ar kažkas tokio. Man atrodo, kad Lekavičius gal buvo netoli ir mėnesio MVP Eurolygoje, bet tose paskutinėse rungtynėse spalį, jeigu neklystu, prieš Asvelį tiesiog Lekavičius ne taip gerai sužaidė, o tada Grigonis labai gerai patraukė ir būtent Grigonis ir tapo spalio mėnesio MVP. Tai gerai atrodė Lekavičius. Aš tai sakyčiau, kad nustebino tritaškiai būtent, nes šį sezoną kažkaip jo žaidime tų tritaškių buvo likę žymiai mažiau. Įpratom, kad jeigu Lekavičius yra aikštelėje, pick and rollais atakuojamas varžovų centras, tai pagrindinis dalykas išsiveržti baudos aikštelį ir išsimest savo floaterį arba sustojus iš vidutinio nuotolio metimą ir tritaškių tikrai labai mažai, nes vakar jis tokių ir spot-upinių metimų metė po perdavimo iš komandos draugų ir susimetė 5 iš 5 tritaškių. Tai tikrai gana įspūdingas rezultatas. Tokį Lekavičiaus pasirodymą apie tolimus metimus kalbant, aš pamenu tik rungtynėse Bamberge, kai jau Jasikevičius tada visiškai maksimumą iš jo išspaudė ir visos rungtynės buvo paremtos tuo, kad Žalgiris žaidžia pick and roll su Lekavičium ir Lekavičius varžovus baudžia metimais, to tolimais metimais. Čia prieš 5 minutes geros rungtynės. Gal prieš 4 labiau, bet jo, geros rungtynės ir Lekavičiaus tada buvo įspūdingas pasirodymas, tai vakar lygiai taip pat būtent tie tritaškiai nustebino, nes šį sezoną jis beveik nemesdavo, jis, man atrodo, iki vakar rungtynių buvo per visą sezoną įmetęs 15 tritaškių, kai vakar įmetė 5, tai trečdalį tiek. Taip. Ir aišku, kad Alba daug žaidė, tarkim, su savo tuo naujų milžinų Kumadže, 2 m 23 cm iš Čado, tai natūralu, kad Žalgiris, kai jau Alba ginasi asmeniškai, jie atakavo 2-2, nes jam sunku pakilt, ir netgi Walkupu išėjo tokios rungtynės, kad aš nesu matęs Walkupu metančio tiek floaterių. Bet taip jau išeina, kad tu varžovų centro atakuodamas turi tą galimybę, turi tą opciją ir reikia tos metimus mesti. Ir Walkupu gal tas pataikymo procentas iš pradžių nebuvo pernelyg geras, kalbant apie jo realizaciją, bet metimų Žalgiris susikurdavo. Ir problema tiesiog buvo gynyba pirmoje pusėje ten, kai Eriksoną pasileido 17 taškų per 8 minutės ir panašus dalykai. Apie Eriksoną nekalbėjom, nors jis prieš gal 3 savaitės suleido 10 trajakų Chimki ir išlygino, galima sakyti, Eurolygos visų laikų rekordą, kurį dalinasi ten gal 5 žaidėjai. Nu, jis toks karščio žaidėjas, jisai vat, kai užsikūrė vat, ir su Žalgiriu užsikūrė pirmąją pusę ir per 8 minutės tiek daug primėtė, pridarė, bet antroji pusė atvėso turbūt ir Žalgirio gynyba buvo jau geresnė prieš jį. Antroji pusė ten užtekdavo kartais, kad Lekavičius persivarytų per vidurį kamulį, Gebenas pastato užtvarą, Grangeris užsikabina už tos užtvaros ir viskas, gali laisvas mesti iš vidutinio. Iš esmės taip, nes ten arba Kumadže bazuojasi po krepšių giliai. Iš kokios šalies? Iš Čado. Čado, okei. Okay. Arba Lamersas, kuris nu, irgi nėra vienas iš tų labai supermobilių centrų ir Albos ta gynyba nelabai pasiteisino, pradėjo į to garsiją Renesosą su zoninė gynyba nuo pat pirmų atako, paskui nuėmė zoną prie asmeninės, bet niekaip jie negalėjo apsiginti iš tikrųjų tose rungtynėse ir sakau, be Grigonio ir Laverno praktiškai indėlio Žalgiris surinko 96 taškus, daugeliu atsarginių buvo puikios rungtynės, daugam geriausio sezono ar tai karjeros Eurolygos rungtynės, bet
ta atmosfera rungtynių tokia, kad net ir į Alba žiūrint, tai yra komanda, kuri jau senokai nepretenduoja ten į top 8, irgi pralaimi ten 10-13 taškų, bet visi tokie gana ramus. Man tai tvyrovo tokia gan draugiška atmosfera abiejų, iš abiejų komandų ir sakau, Žalgiris turbūt nusimetęs, ta įtampa jau buvo dėl aštuntuko. Kitas dalykas, kad kitą savaitę turbūt baigėsi Paulius Jankūno karjera Eurolygoje. Nu, nebūtinai. Nebūtinai, galimai. Galimai. Ir Jankūnui šiuo metu trūksta 74 minučių ir 35 sekundžių, kad jis taptų antru daugiausiai minučių Eurolygos rungtynėse sužaidusių žaidėjus ir aplenktų Navarro. Tai blamba, per dvi rungtynės 74 minutės būtų gal daugoka veteranai. Ne, tai neįmanoma, nežais jisai tiek čia. Nėra net klausimo tokio, tai jeigu neliks dar sezonui žaisti, tai ir trūkstų minučių aplenkt Navarro. Bet aš dar taip drąsiai gal net negarantuočiau, kad čia tikrai paskutinis sezonas Eurolygoje, nes tiesą sakant, pagal antrą sezono pusę, nu, jis parodė, kad vis dar pakankamai naudingas ir pakankamai daug duoda Žalgiriui, ne tai, kad ten rūbinėje kaip kapitonas, bet aikštelėje. Tai aš taip gal drąsiai ir netvirtinčiau. Vat kam paskutinės rungtynės Eurolygoje už Žalgirį turbūt, kad bus, tai Grigoniui. Nebent jisai kažkada ateityje grįžtų, bet jau tos naujienos prasiveržė ir liekant vat Žalgirio temai, paskui perėsim prie kitų rungtynių. Grigonis į CSKA, ar stipriai, nu, mes dar negalim sakyti, kad čia yra oficialu, bet jau kaip ir paskelbta, Jono Miklovo paskelbta ir remkime tą informaciją, ar ne. Kiek stipriai tave tai nustebino? Tai, kad jis išeis iš Žalgirio, turbūt buvo viešo paslaptis, vos ne, jeigu ne sezono pradžioj, tai tarkim po pirmą mėnesį jau buvo akivaizdu, kad visi grandai mes tuos pinigus ir kažkuris jį pagrėps, kad būtent CSKA, aš kažkaip galvau, kad jis gal labiau kažkur į vakarų Europą keliaus, į Italiją, visą laiką tą Ispaniją. Ispaniją. Tai... Žaidęs Ispanijoje, pakilęs nuo antros Ispanų lygos. Tai vat visiems ta Ispanija šiaip ir lipo turbūt dėl to, kad ir kultūrą pažįsta, ir kalbą moka. Ir... Šiaip, o kažin, jis rusiškai moka, nes jis 94 ir man atrodo Lietuvoje, vat tavo 90 metai yra maždaug dar ta riba, kur Lietuvos vaikai tarp moka rusiškai ir nemoka, plus jis Kaune augęs, ne Vilniui. Neįsivaizduoju, bet pasakysiu. Aš jau spėjau, kad nelabai jis pasakysiu tik tiek, kad žaidžiant CSKA nereikia mokėti rusiškai. Jo, tikrai ne. Žaidžiant realiai ispaniškai mokėti reikia. Žaidžiant CSKA, rusiškai mokėti tikrai nereikia. Bet šiaip, nu, tiesiog paprastam gyvenime matyti Maskvoje praversų tą rusų kalbą, bet nėra tikrai lemiantis faktorius. Nu, Nižnį Novgorodę tai tikrai reikėtų praversti Maskvoje. Žinok, aš galvoju, puikiai gali be rusų kalbos išsiverst, būdamas profesionaliu krepšininku. Tikrai bus lietuvių, kuriems tas perėjimas, galimas perėjimas į CSKA, turbūt paliks tokį neskanų skonį burnoje. Visi iki šiol kreivai žiūri į Kurtinaitį, Sangailą, Dariušą, Šiškauską, kurie perėjo į CSKA. Man nėra didelio skirtumo, kad jis būtent į CSKA perėjo, o ne tarkim į Realą, ar ten Baskonį, ar dar kažkur. Nu, nežinant detalių, kokius, tarkim, alternatyvius pasiūlymus jis gavo ar galėjo gauti iš vat, Realo, tarkim, bet aš jau net Baskonį iš to vietoj nedėčiau aukščiau Žalgirio, nes Baskonė net tiek jau daug geriau tau gali kažko pasiūlyti nei Žalgiris, plus jeigu ieškai to ispaniško klimato, tai nevažiuoji į Baskoniją, nes Baskų krašte tiesiog lyja ir šalta. Nu, tada labiau Valencija. Tada labiau Valencija, bet Valencija man irgi nėra niekuo stipriau už Žalgirį. Plus Valencija turbūt žais Eurocupą. Tai. Irgi dalykas. Tai CSKA, man atrodo, logiška dėl daugelio dalykų šitoj vietoj, tarkim dėl rolės komandoje. CSKA šiuo metu neturi ryškaus labai gero atakuojančio gynėjo, neturi jo nuo tada, kai iš komandos išėjo Corey Higginsas ir Nando De Colo, pas juos starto penketo antras numeris yra Deranas Hilliardas, žaidėjas, kurio kontraktas baigsis po sezono, žaidėjas, kuris vargu ar pateisino lūkesčius CSKA komandoje, toli gražu ne puolimo lyderis, toli gražu ne Eurolygos žvaigždė ir praktiškai vien jau jo išėjimas atlaisvina Grigoniui starto penketo vietą antroj pozicijoje. Toliau, žiūrint, gynėjų grandyje minučių gauna Latvijos veteranas Janis Strėlnikas, gauna atėjęs naujas žaidėjas iš Danijos rinktinės Ife Lumbergas, už visus juos Marius Grigonis yra geresnis. Tai jisai ateina į elitinę komandą, kurioje būtent atakuojančių gynėjo pozicija yra apylaisvė ir netokia stipri. Ten Maiko Džeimso klausimas pas juos bus sprendžiamas, aišku, bet čia labiau jau kalbam tada apie pirmą poziciją. Tai Marius Grigonis ateina į elitinę komandą, kurioje jis iš karto
patenka į starto penketą, nes, sakykime, į tokį realą ir jų tą gilę sudėtį einant, garantijų dėl vaidmens, dėl rolės sunku turėti iš tikrųjų. Tu būsi toj Pablo Laso didžiuliai rotacijai vienas iš žaidėjų ir kažkiek gausi minučių, kai kuriuose rinktynėse daugiau, kai kuriuose mažiau CSKA. Aš manau, kad jisai iš karto yra pagrindinis atakuojantis gynėjas. Čia vienas dalykas. Antras dalykas, aš puikiai suprantu žaidėjo norą, jam yra 27 metai, jis yra ambicingas krepšininkas su labai geru tikro profesionalo charakteriu. Noras laimėti titulus, tu eini į organizaciją, kuri beveik visada yra finalo ketvirtė, tu... Visada. Nu, išskyrus vieną beveik, sezoną, visada. Beveik visada, dėl to ir sakau. Praktiškai visada, nu gal šiemet, tarkim, nebus, ar ne. Bet esmė, kad jo, tu praktiškai esi, žinai, kad esi finalo ketvirto komandoje ir beveik kasmet turėsi šansą laimėti Eurolygą. Nu ir aišku, pinigai. Tu esi karjeros stadijoje, kai jau tau norisi, aš įsivaizduoju, užsidirbinėti pinigus visam gyvenimui, kad tavo šeimai po tavo karjeros būtų kuo geriau. Ir aš spėju, kad jeigu jau tikrai pasiektas susitarimas yra dabar, balandžio mėnesį, kad CSKA na, turėjo jau pasiūlyti tokius pinigus, tokias finansinės sąlygas, kurių kiti klubai galbūt šiuo metu negalėtų arba net nesiryštų siūlyti Grigoniui. Tai va tokius dalykus sudėjus į vieną vietą, man atrodo, kad CSKA atitinka daug kriterijų, kad Marius Grigonis eitų į tą komandą ir joje sėkmingai žaistų. Jo, galimai ta kontrakto suma turbūt yra ten 300 tūkstančių ar pusę milijono net didesnė negu galbūt antras bidintojas dėl Grigonio. Manykim, iki 1,5 milijono eurų per metus aš kažką tokio įsivaizduočiau. Kosmosas, nu nelabai tu ir gali atsisakyti tokių pinigų. O kalbant dėl starto penketo, tai Grigonis gal net nebūtinai eis į starto penketą, nes Maskvos CSKA yra tas klubas, kuris kartais jau gal 5., 6. ar 7. sezoną iš eilės būtent nuo suolo leidžia geresnius žaidėjus, negu eina į starto penketą, priklausomai, aišku, nuo varžovų. Nu, bet aš taip jau modeliuoju pagal šį sezoną, kad Hillardas yra starto penketo žaidėjas. Aš tiesiog spėjau, kad Grigonis užbaiginės rungtynės, o ar jis būtinai eis į starto penketą? Ne, nu, čia simbolinis dalykas tas įėjimas į starto penketą, bet labiau gal ne starto penketas, tiesiog, sakyčiau, pagrindinis atakuojantis gynėjas. Taip, vat, sakykime, ir bus aiškiau. Ir žaisti ten 22-23 minutės. Ir tai yra lietuvis, sakyčiau, po vis tiek šiokios tokios pertraukos elitinėje Eurolygos komandoje, nes aš, tarkim, Baskonijos, Zenito nepriskiriu bent jau kol kas prie elitinio Eurolygos komandų. Man elitinės šiuo metu būtų Barsa, Realas, CSKA, Feneris iš dalies, bet jau smuktelėje šiek tiek Ulanovas ten žaidžia, bet jau nebeželko Feneris, ar ne. Anadolu šiuo metu būtų tikrai elitinė komanda. Tai Mačiulis Realas skaitėsi kaip elitinė nu, tai komanda? Tai be abejo, laimėjo su jais Eurolygą. Tai vat po šiokios tokios pertraukos, aš sakyčiau, turėsim lietuvį toj tikrai jau finalo ketverto komandui, kuri kasmet kelia savo tikslą laimėti Eurolygą. Guč, judam. Jo, tai va tie gal apie Grigonį ir CSKA, bet čia vėlgi pakalbėjom, tai nėra dar oficialų, remiamės informaciją, pasitikim informaciją ir tai šaltiniais, kuriuos turi Jonas Miklovas ir lauksim, kaip viskas bus toliau. O toliau mes eikime prie kitų rungtynių, kurios vyko vakar. Realo Anadolu mačas pasibaigęs Turkijos klubo pergalė 25 taškų skirtumų. Dar kartą Atamano vyrai įrodinėja, kad jie moka laimėti rungtynės per vieną kėlinį, nes po pusės rungtynių ten atrodė, kad Realas labai normaliai laikosi, neblogai viską kontroliuoja ir kaunasi, bet baigėsi 183 ir trečias kėlinys buvo 35-22. Per antrą pusę šiam 7 taškai prasileisti, tai Žalgiris tik iš jūsų įmetė Realui per rungtynės. Ne, Žalgiris Realui išvyko 58 sumetė. Tai. Daug komandų šį sezoną Realui nepermesdavo ten 60 kelių taškų, nes šį sezoną Laso Realas yra pasikeitęs ir tikrai tapo labiau tokia gynybinė komanda, bet čia beprotiški skaičiai 67 per pusę rungtynių, nors turbūt rungtynių highlightų tapusi ta Ergino Tamano minutės pertraukėlė, kuris prašė užtilti ir leisti jam kalbėti, nes yra jo komanda ir jisai yra treneris. Aš jį planavau antrą pusę, net ir pasijungti Realo Anadolu vietoje į Zenito CSKA, bet porą minučių uždilsiu ir tada matau, kad plus 15 ir kad jau nėra į ką jungti. Nu, man irgi neišėjo pasižiūrėti šitų pilnų rungtynių skirus highlightus, bet žavinga vėlgi yra tai, kad rezultatyviausias Anadolu Efes žaidėjas renkant 108 taškus Madride yra Sertačas Šanly. Susimetė 17 taškų. Galima įsivaizduoti, kad buvo pikenpopais atakuojamas Tavarešas kaip ir įprasta ir Šanly pataikė tų metimų, bet nu,
tikrai įspūdinga, kai gali atvažiuoti komandą į Madridą ir prieš Realą, kuriam labai svarbu sukratyti 67 taškus per pusę rungtynių. Anadolu su šita pergalė tapo komandą užsitikrinusią vietą play-offuose, vakar dar užsitikrino ir CSKA, ir Fenerbahčė. Ir Armani. Ir jo, ir Milano Armani, jie sutriuškino Crvena Zvezda Belgrade. Pajudėkim galbūt toliau, taip pailiui Zenitas CSKA rungtynės Rusijoje, kurios Zenitui visų pirma buvo labai labai svarbios, nes Zenito ta situacija toli gražu nėra saugi, bet vis tik CSKA, sakyčiau, labai tvarkinga pergalė tokia iškovojo, be gilesnių duobių, gan užtikrintai visada bent jau nedidelių skirtumų pirmaudami ir pabaigoje užtikrintai uždarydami rungtynės plus 12, 86, 74. Pergalė fone Maiko Džeimso Twitterio tiradų ir to dar vieno suspendavimo, apie kurį šiek tiek pakalbėsime, aš manau, bet tiesiog mobilizavosi komanda, kaip sakant, dar kartą likusi be Džeimso ir tarkim, Foitmanas sužaidė įspūdingas rungtynės 21 taškas šalia ir Šengelija, ir Klaiburnas, ir Haketas, ir vis tiek turbūt įtūdis su tokia pergalė kaip ir parodo visiems, kad mūsų stiprybė ir yra komanda, ir mes esam komanda, o ne vienas žaidėjas. Jo, taip pat treneris sakė, kad čia yra jo sprendimas, aš nusprendžiu eiti su tais žaidėjais, kurie nori eiti į karą su šita komanda, ir tai buvo koks ženklas, aš žiūrėjau. Šitas rungtynės man šiaip įspūdį paliko, kaip CSKA smaugė Pangosą su Billy Baronu. Prieš Pangosą jis ir taip yra jokiais įspūdingais fiziniais duomenim nepasižymintis, toks neaukštas į žaidėjas, bet Kai nuo tritaškio, o kartais ir nuo vidurio linijos jau pradeda jį ten smaugti, ir Šengelija buvo prieš įstatomas, ir Kurbanovas, paskui Pangosas jau kažkiek vis tiek pavargęs eidamas į startą, da nuo suolo išeina Klaiburnas, toliau jį smaugia, o už Billy Barono gerklės užsikabinęs Haketas. Įspūdinga, kaip tuos kai kuriuos Zenito žaidėjus bando išjungti žaidimo, nes kai tu pastatai prieš Pangosą tokį, vat, kaip Klaiburnas ar kaip tarkim Tornike Šengelija, tai iš esmės nusikerta iškart visi Zenito deriniai, kuriuose Pangosas atiduoda kamuolį ir vėliau jį turi priimti, nes jis tiesiog nesugebės to kamuolio priimti. Aš sakyčiau, čia trūkumas Zenito komandai šį sezoną, kad jie tapė pernelyg daug priklausomi nuo savo vieno žaidėjo Pangoso, neturi stipraus atsarginio žaidėjo, kuris galėtų adekvačiai pakeisti Pangosą, ir tos trumpos atkarpos, kai žaisdavo be Pangoso, šį sezoną aš daug rungtynių žiūrėjau, jos būdavo tokios sudėtingos, kur reikia tiesiog kažkaip išgyventi ir iškentėti. Su Dima Chvostovu? Dima Chvostovas didesnė dalį sezono traumuotas, Eurolygoje nelabai ką ten sužaidęs, tai iš vis Denisas Zacharovas išeina, arba kamuolį žaidinėja Ponitka, arba Beronas, ir tu žiūri tas jų atkarpas be Pangoso ir matai, kad jiems tiesiog reikia iškentėti 3-4 minutės, kol grįž Pangosas. Ir tai nėra labai gerai ilgoj distancijoj, nes rungtynių daug, žaidyti dviem frontais, neturi gero atsarginio žaidėjo, apskritai tai jų trumpa rotacija, ir aš gal net sakyčiau, šitie dalykai juos dabar kaip tik ir pasivėja reguliariojo sezono pabaigoje, kad jie ilgai rinko ir skynė tas pergalės, gal net per daug jų rinkosi pagal tai, kiek jiems trūksta rotacijos ir atsarginių žaidėjų solelio, ir vat dabar vat finišo tiesiojoje kyla tokių problemų, ir vat po šito pralaimėjimo pažiūrėkime į lentelę, Zenitas yra dešimtas. Jau netgi už brūkšnio, dešimtas, aišku, jie žaidė vienomis rungtynėmis mažiau, tai kaip ir dar visi šansai išlieka, bet jau situacija nebe tokia gera. Jiems liko 3 namų rungtynės Eurolygoje, visas būtina laimėti, ir gali būti taip, kad net ir tų galimų 20 pergalių neužtektų tam, kad patektų į play-offus, o dar apie Zenitą, tai puolime Pangosą ir kai kuriuos žaidėjus smaugė, bet lygiai taip pat CSKA tą darė ir kai Zenitas gindavosi, nes jeigu prieš Haketą tarkim buvo pastatomas ar Chvostovas, ar Pangosas, tai Haketas tiesiog paduoda ant kem 5 laipsnių kamuolį ir tada įpausta visas derinys įpausta ir bandoma centruoti tiek prieš Pangosą, tiek prieš kitus Zenito žaidėjus, ir dar kas ypač matėsi, kad kai tokie žaidėjai, tarkim, bando dengtos CSKA amerikiečius, nu šiuo atveju Haketas italas, tai tie CSKA žaidėjai dar agresyviau bando kovoti dėl kamuolių ir naudoti savo fiziniam savybėm. Nu, šituo aspektu man įtūdis tikrai patinka, kad tai yra vienas iš tų trenerių, kuris, panašiai va kaip Šaras,
labai išryškina mismečius ir varžovų trūkumus, ir jeigu yra va, toks pažeidžiamas krepšininkas, kaip tarkim žaidė su Realu, daug užpaustindavo Laprovitolą arba Kerolą, dabar su Zenitu irgi randa tuos silpnesnius žaidėjus ir labai ryškiai ant to sužaidžia, nes toli gražu ne visos komandos taip akivaizdžiai ant tų varžovų mismečių eina, daugiau vis tiek žaidžia su savo įprastu bagažu, su savo derinių bazė kažkokia, kurią naudojo Itudžio komanda, yra viena iš tų, kur grinai prieš konkretų varžovą turi specifines situacijas, kurias išnaudoja, jo labiau čia varžovas jiems iki skausmo pažįstamas, nes tu su jais kaunėsi ne tik Eurolygoje, bet ir vieningoje lygoje, tai tų tarpusavio mačų yra pakankamai daug. Ir Paskalis, aišku, analizuoja tuos varžovus, Ponitka šį sezoną ne visose rungtynėse eina į startą, tai šiose rungtynėse irgi ne kai kuriuose eina, bet šiuo atveju buvo Ponitka akivaizdžiai statomas tik tai prieš Vilą Klaiburną, kad Klaiburnas polimene turėtų to pranašumo, ir kai tik Paskalis pamatė, kad Tudis rodo Klaiburnui eik iš karto bėgte, kad ir kaip ten atrodo tas Paskalio spurtas bėgte iki Ponitkos, bet Ponitka irgi iš karto leidžiamas į aikštę ir akivaizdu, kad tiesiog viena prieš kitą žaidėjai buvo statomi. Na, šiaip, aišku, mes grįšim dar ir kitą savaitę ir po jau reguliariojo sezono prie visų komandų kažkiek jas įsivertint, bet aš sakyčiau, kad vis tiek tie pirmi žingsniai Zenito projekto su Čiaviu Paskualiu yra labai sėkmingi, pateks ar nepateks į play-offus nepriklausomai net nuo to, ir aš galvoju, kad paprasčiausiai klubo vadovai per šį sezoną turėtų gauti tokios informacijos, žiūrėdami savo komandą, ir galbūt Čiaviu Paskualis pats aišku turi tą dialogą, kalba apie tai, ko trūksta, pasidarys išvadas, kad na, reikia investuoti kažkiek į suolą, į tą sudėties gylį, nes turim visai neblogą brandolį, pridėjus plus vieną gerą atsarginį žaidėją, kuris su Pangosu galėtų pasidalinti atsakomybėmis, ir galbūt dar vieną pasipildymą kažkur kitoje pozicijoje, tu jau turi visai geresnę situaciją, viskas aišku atsirėmė į pinigus, bet galvoju, kad gali Zenitas tų pinigų surasti dar geresnę komandos komplektacijai. Tai tik sakau, bet kokiu atveju, man atrodo, jie žaidžia gerą sezoną, kad ir kaip čia viskas jiems be pasibaigtų. Tai Paskalius, aišku, gal kažkiek yra ir laimingas dėl to, kad praėjusį sezoną jau Zenitui skęstant Eurolygoje, jis atėjo ir kažkiek apšilo kojas, ir šis sezonas jam jau nebuvo pirmas, nereikėjo visko pradėti tiesiog nuo baltos lentos. Bet jau galėjo, kaip sakant, prikišt ranką prie komplektacijos kitam sezonui, manykim, kad dar labiau pasijausta čia Paskualio ranka. Ir galiu dar pasakyti, kad šitos pačios komandos kitą pirmadienį vėl žais VTB, iš esmės dėl pirmos vietos VTB reguliariam sezone, irgi Sankt Peterburge. Tai dar prie CSKA galbūt toj temui pasiliekant apie Maiką Džeimsą, kuris vėl yra suspenduotas, bet šį kartą jau panašu, kad kelio atgal į komandą nebėra šį sezoną. Nebėra galimybės, kad Itudis dirbtų kartu su Maiku Džeimsu. Pirmi tie suspendavimai, gal jie atrodė truputėlį aiškesni ir ne tiek trenerio, kiek klubo vadovo gal inicijuoti dėl konfliktų, kad Džeimsas negalėjo išvykti į Jungtinės Amerikos valstijas, į laidotuvės, bent jau tokia informacija buvo skelbiama šiuo atveju, tai mes tikrai nežinom ir vargu ar sužinosime, kas tiksliai įvyko ir kodėl tiksliai jau ten baigėsi Itudžio kantrybės taurė. Maikas Džeimsas buvo nuimtas rungtynėse su Kazanės Unix po 3 minučių. Nors tos rungtynės ten CSKA visai gerai žaidė, tai CSKA nesunkiai laimėjo, bet Maikas Džeimsas supykdė, matyt, kad savo požiūrį ir poelgių, kad ten neatsitvėrė žmogaus ir kažkur tai netidirbo, ir Dimitris Itudis iš karto priėmė sprendimą, nu ir akivaizdu, kad jeigu tai būtų pirmas konfliktas, sakykim, kažkada yra Itudis, atsimenu, ir Aaroną Jacksoną išvarės iš rungtynių, nes jam labai nepatiko kažkas tai, bet paskui tas užglaisyta buvo. Jeigu čia būtų irgi pirmas kartas, irgi sakytum, kad galbūt išsispręs vidui, pasikalbės, išsiaiškins, bet kadangi tai nėra pirmas kartas, tai yra šio sezono jau tokia tendencija, na, jau akivaizdžiai viskas, ultimatumas, Maikas Džeimsas suspenduotas, patrauktas nuo komandos, nebežais šį sezoną, bet tada yra kitas dalykas, ir sakyčiau, labai svarbus. Praėjusį sezoną, kai CSKA žaidė neblogai ir Maikas Džeimsas žaidė tikrai gerai, sezono metu buvo prasitęstas kontraktas su juo 3 metams. Bet kokiu atveju tas kontraktas yra, ir jis yra gan didelis ir brangus. Ir ar nemanai, kad gali Vatutinas susidurti su tokia situacija, kad po sezono, tarkim, CSKA gal nepatenka į Final Four, iškrenta po ketvirtfinalio,
jam reikės rinktis ar Itudis, ar Mike'as James'as. Nemanai, kad gali vat, prieiti iki to momento, nes man vien jau ta komunikacija, kad net klubas pabrėžia, kad čia yra trenerio sprendimas. Čia ne klubas, ne vadovai suspendavo Mike'ą James'ą, bet čia vat, treneris. Taip, tu sprendė, tai kad jau maždaug mes atsakomybę atiduodam mūsų treneriui, bet jeigu jisai dabar su šita komanda, kas liko su failins ir nelaimės kažko, tai, tai ko gero ir bus tas James'as arba Itudis pasirinkimas. Tai gal CSKA žiūrės, kurį pigiau nusitraukti, ar Itudį, ar Jamesą. Itudis, aišku, ir taip, kiek 5 pastaruosius sezonus sėdė ant karštos kėdės Maskvoje, nes ten kiekvienas pralaimėjimas, net ir taip, paprastai Rusijos komandai. Maskvoje tokia neatvėsta turbūt niekada. Taip, o dabar jis savo sprendimu pašalinęs Mike'ą Jamesą iš savo komandos, iš esmės rotacijos sudėties dalyvavimo rungtynėse, jis tą temperatūrą savo kėdės turbūt dar labiau pakaitino. Tai turbūt įmanomas toks variantas, aš kažkaip galvoju, kad CSKA liks su Itudžiu. Nu, būtų logiškiausia, bet žinai, čia rezultatų biznis ir jeigu rezultatai netenkina trenerio poziciją, aš įsivaizduoju, yra svarstoma kiekvienais metais tokiam klube. Buvo tas momentas, kai CSKA pralaimėjo finalo ketvirtą Belgrade ir jau tada visi Rusijos žiniasklaidos portalai trimitavo, kad viskas Itudis paliks jau CSKA, bet jam leido dirbti toliau ir jisai po to laimėjo Eurolygą. Dirba jis nuo 2014 metų, tai tikrai nors CSKA atrodo toks klubas, kuriame išsilaiky trenerio pareigose yra žiauriai sudėtinga, bet šiai dienai iš Eurolygos klubų toj pačioj komandoj ilgiau dirba tik Pablo Laso su Madrido Realu. Tai Itudis CSKA jau toks ilgamžis treneris. Jau ne kartą nudegęs pusfinaliuose. Jo, bet ir nepaisant to, tas pasitikėjimo kreditas, žinai, likdavo. Ir dabar toks pirmas turbūt sezonas paženklintas konfliktų su žaidėjų, skandalėlių visokiausių, kad na, komanda iš tikrųjų be abejo, kaip ir rezultatai nėra labai blogi, bet niekas dabar jau taip drąsiai nekalba, kad CSKA garantuotai yra finalo ketvirtė, labai daug priklauso nuo to, su kuo jie turėtų žaisti ketvirtfinalio seriją ar turės namų aikštelės pranašumą. Tai nu, išbandymų daug ir aš irgi būčiau tos pozicijos, kad jeigu čia reikia rinktis treneris ar žaidėjas, treneris, laiko patikrintas treneris, kuris sukūrė šitą komandą, sulipdė ją tokią, kokia jinai yra, jis ją komplektuojasi, jis įrodinėja, kad gali žaisti dabar ir su Milutinovu, ir su Šengėlė, su kitokia priekinė linija ir idealiu atveju turi likti ir tęs darbus, bet tada reikia spręsti, kaip atsikratyti Mike'o James'o didelių kontraktų, nes nu, žinom James'ą, žinom, kaip su jo buvo Milane, kol jam nesumokės visų pinigų, jisai tikrai savanoriškai ir geranoriškai nepasakys ačiū ir viso gero. Ja, tai įmanomas variantas, kad Mike'as James'as nežais Maskvos CSKA. Tris metus gaus pinigus. Nežais ir niekur kitur. Čia kaip Gilbertas Arenasas, niekur nežaisdamas vis tiek dar gaudavo pinigus. Tai jeigu CSKA nesuranda, kas pasims jo kontraktą, tarkim, išpirks, arba paims Mike'ą James'ą su mažesniu atlyginimu, bet CSKA turės dengti skirtumą, jeigu jie neranda tokių, dabar. Nu, tai jeigu jie neranda tokių kompromisų, Mike'as James'as sėdi Maskvoje ir gauna atlyginimą, nežaisdamas krepšinio. Jo, jam gal ten reikia pas kokią sekretoriją ateit pasirašyti kiekvieną mėnesį dimą ant vekselio. Nes kokio. Tikrai ir iš jo Twitter'o komunikacijos sprendžiant nėra tokio varianto, kad jisai prieitų kompromisu atsisakyti savo kažkokių tai pinigų ir išėjti tapti laisvą agentų ir padėti CSKA nusimest naštą. Jo, tai Twitter'į rašė, kad gali daryti su manim viską, ten sankcijas visokias skelbt, bet tik tai nelieskit mano pinigų. Bet to pačiu bičias, pavyzdžiui, labai aiškiai pasako, kad Kinijoje jisai nežais. Sako, geriau baigsiu karjerą, nei žaisiu Kinijai, vadinasi, ir yra to tokių ir ambicijų žais geram lygiai ir geroje Eurolygos komandai. Bet nu, situacija neįlinė, aš sakyčiau, Europoje retai pasitaikantis tokie atvejai, galbūt NBA daugiau būna įvairiausių ten konfliktų su žaidėjų ir vadovais ar tai treneriais. Ir NBA dažniausiai, jeigu pastatytum į situaciją rinktis franšizės žaidėją ar trenerį, tai treneris iškart lekia. Europoje yra šiek tiek kita kultūra ir kiti principai. Bet aš vis dėlto dar pasilikčiau ir tą mažą procentą nedidelę tikimybė, kad kitą sezoną gali vėl būti Mike'as James'as pagrindinių CSKA žaidėjų, o vyriausiojo trenerio pareigose gali būti kitas žmogus tiesiog. Tu gal kažkokią kitokią komunikaciją suras kažkokį būdą iškomunikuoti tas naujienas ir bendravimą tarp Itudžio ir Mike'o James'o. Nu, tai čia šito tai neatskleis, kaip yra. Mike'as James'as sakė, kažkada jeigu kurs dokumentinį filmą, tai viską papasakos, bet realiai tai
abejoju, ar galim sužinoti iš tikrųjų, va taip, kas tiksliai įvyko, kas tiksliai buvo pasakyta, klubas to neturi viešinti ir neviešins. Patys asmenys irgi turbūt vargu ar norėtų dabar veltis į žodžių karą, nes jeigu Maikas Džeimsas kažką tokio pasisakytų, tai tada Dimitris Situdis tikrai atgal turėtų ką šauti ir nu iš niekur nekyla tokie konfliktai. Čia situacija, aš sakyčiau, kitokia nei buvo Milane, nes Milane buvo taip, kad Mesina tik atvažiavęs, dar net nepradėjęs treniruoti komandos, jau pirmam turbūt savo interviu paskelbė, kad man nereikia Maiko Džeimso komandoj, nes aš noriu komandos, o ne individualybės. Jis turėjo sutartį. Jis turėjo sutartį, bet Mesina net nespėjęs patreniruoti Džeimso, ar nesustikęs su juo, iškart pasakė, man šito žaidėjo nereikės. Maikas Džeimsas į tai, aišku, kaip visa per Twitterį atsakė, nereikės, tai nereikės. Aš turiu kontraktą, gaunu pinigus, aš sėdėsiu Mediolanum forum, alų gersiu su žiūrovais ir stebėsiu rungtynės. Tai Milanui reikėjo ieškoti, kas pasimtų tą kontraktą, nu, pavyko išsispręsti šitą dalyką. Kai atėjo pasibeldė į duris Maskvos CSKA ir pasiėmė Maiką Džeimsą, Milanas, aišku, Džeimsui turėjo mokėti kompensaciją. Tai buvo kita situacija, nes sukonfliktavo su treneriu, dar net nesusitikė su juo, bet čia sukonfliktavo su treneriu, su kuriuo dirba 1.5 metų. Ir kaip Vatutinas sakė, pernai, kadangi nebuvo jokių problemų ir visi buvom patenkinti, prasitėsim kontraktą. Šį sezoną kažkokie velniai išlindo ir... Norėjau sakyti, kad velniauja. Velniauja, jo. Įdomi tokia gan tema, nes aš sakau, Eurolygoje nu, retai pasitaikys galimybę kalbėti apie kažkokius tokius force majorus, ten trenerių žaidėjų konfliktus, nes realiai tas komandinis principas Eurolygoje vis tiek jisai yra svarbiausias ir net jei kažkas ten pasipyksta, tai greitai susitaiko ir toliau dėl bendro tikslo žaidžia. Tai visose komandose tikrai būna, kad aišku, pasipyksta. Faktas. Bet amerikiečiai atvykę į Eurolygą lygiai tą patį sako, kad čia yra tas toks labiau NCAA universitetų principas, kur pirmoje vietoje yra komanda, toliau visi žmonės. Tai tas pats yra Eurolygoje, o NBA yra priešingai. NBA yra žvaigždės, tada jų pagalbinių žaidėjų ir kažkur va, ten galbūt tarp žvaigždžių ir pagalbinių žaidėjų yra ir komanda. Nu, treneris ten kažkur tai. Nu, dar treneris, jo. Retais atvejais, labai retais atvejais NBA treneris yra žvaigždė, yra su tokiu atveju, jų lieka vis mažiau iš tikrųjų. Seniau buvo daugiau tų tokių žvaigždžių trenerių, kaip Petas Riley ar Philas Jacksonas, bet nepalyginami skirtumai tikrai yra tarp Eurolygos ir NBA požiūrių į vyriausiai trenerės. Nu, galėtume įsivaizduoti, kad jeigu kiltų toks konfliktas Steve'o Nešo ir Kyrie Irvingo, tai Steve'as Nešas tą pačią savaitę būtų pakeistas kitų trenerių. Okay. Dar klausimas dėl CSKA. Ar Janis Strelnikas yra jaunesnis Vitalijus Fridzonas? Mane kažkaip labai panašiai atrodo tokie minkštokiai, tai galintys išsimest, galintys gal pasivaikyti žaidėją. Bet... Ne, žinok, nesutinku. Man per daug skirtingas jų žaidimo stilius iš tikrųjų tuo, kad Strelnikas yra ball handleris, kaip bebūtų, jis yra kūrėjas, jis yra kombo gynėjas, pirma, antra pozicija. Fridzonas, nu, kaip ir niekada labai ten nežaisdavo su kamoliu, kad pick and rollus žaistų ar kažkas tokio, jisai buvo grynas metikas, išvedinėjimas ten ant stagerių, atsidengiantis metimams, catch and shoot situacijos, kad sumušinėtų kamolį grindis ne per daugiausiai jis tą darydavo, nu, ten jau seniau, pačiais geriausiais laikais kažkiek ir prasiverždavo, bet nu, jie gal panašus kažkiek išvaizda ir tuo, kad nuo žemės beveik nepašoka. Tai dėl šito sutikčiau. Bet šiaip, sudėjimu. Fridzonas toks jau yra grynas atakuojantis gynėjas, o Strelnikas, sakyčiau, toks kombo gynėjas, mano akimis. Okay, judum. Ai, dar vakar, dar kartą grįžtant prie tų rungtynių, man kažkiek atrodo, kad galėjo Paskalis biškį labiau išnaudoti Artūrą Gudaitį, nes jis ten porą atakų gavo kamulį, iš karto ėjo į kontaktą prieš Michaelą Eriką, kartą pelnė taškus, kartą ne, bet taip jokių visiškai derinių ar jam įmetimų į paustą absoliučiai nebuvo, nors Michaelas Erikas vis tiek yra, nu, nėra jisai... kitas CSKA aukštaugis. Milutinovas. Va, Milutinovas, tai prieš Michaelą Eriką tikrai galima centruoti, man atrodo, Michaelas Erikas yra toks kartais vengiantis kontakto, prieš jį galima bandyti užcentruoti, bet to visiškai nebuvo vakar rungtynėse. Nu, aš sakyčiau čia labiau tai, kad Gudaičio paustinimas apskritai nelabai yra detalė Zenito polimo, jisai tiesiogiai priklausomas nuo Pangoso. Nu, tas jų pagrindinis ryšys yra Pangoso Gudaičio pick and rollai. Ir jeigu tu atkerti Pangosą, jau labai sudėtinga darosi tos pick and rollus sužaisti ir Gudaičio savo taškų surinkti. Žaidimas pauste, nu,
bet niekada nebuvo Gudaičio net ir stiprybė, jis nėra, kad ten garsėtų žaidimų nugarai krepšį. Tai... Aš tiesiog galvojau, kad Erikas gal toks vengiantis kontakto, tai galėtų per Gudaitį bandyti išnaudoti. Galbūt ir įmanomas variantas. Ai, matei Teriko Bleko dėjimą? Ne. Ai, tai nemačiau, tai paskui pasižiūrėk ant greito. Tai, kas ten buvo, pasakyk? Sugrūdo, bet blemo dabar neatsimenu, per kurį CSKA žaidė, bet ant greito. Ten CSKA pirmaujant trečiam kelinį, CSKA galėjo pabėgti, bandė gaudytas perdimų linijas, porą kartų Zenitas įmetė tritiškius, grįžo į rungtynės ir tada ant greito gavo perdimą. Tarikas Blekas, kaip kurie čia jo geriausiai NBA laikai, gal Houstone buvo. Ir vieną kūną pasigavo greitam polime. Makabėje neblogi laikai jo buvo šiaip tai. Jo, bet iš NBA. Turi Zenitas dabar tų tokių potencialiai skraidinčių žaidėjų. Ir Poitrasas irgi ne vieną įspūdingą epizodą pademonstravė šį sezoną. Kitos svarbios rungtynės, Baskonija pratėsi savo pergalingą žygį, laimėjo Atėnuose 97-82, su šia pergalė jau kyla į aštuntuką. Vėlgi Roko Gedraičio, dar vienas labai sėkmingas pasirodymas polime, 25 taškai, rezultatyviausias rungtynių žaidėjas, kadangi mačo viso nemačiau, tai negalėčiau pasakyti Sedekerskis, kiek gerai gynės ir kiek šį kartą pradžiugino savo nuostabių žaidimų gynyboje, bet daug kas sužaidė puikias rungtynės iš Baskonijos krepšinkų, Dragičius, Polonara, Pierre Henry, dvigubas dublis, ir kažkaip vat, šitoj vietoj pagalvoji, kad Baskonija daug dalį sezono buvo gana blanki tokia komanda, bet panašu, kad sugebėjo tą savo geriausią pačią formą pasiekti vat, būtent, kai to labai reikia pavasarį. Ir Duško Ivanovičiaus, kai kurie žaidėjai dabar stabiliai rungtyniauja po 30 ar net daugiau minučių, bet visi atrodo labai geros kondicijos, labai gerai pasirengė ir renkasi tas pergalės. Čia, kad prieš Pavo laimėjo, gal nėra kažkas labai jau tokio netikėto ir sensacingo, bet tarkim, kokios rungtynės jau buvo su Milano Olimpija praeitą savaitę, tai jau ten pasimatė tas vat, visas įdirbis, kaip sužaista buvo gynyboje prieš talentingą Milano klubą ir aišku, ten rungtynės vainikavo tas epizodas, kai Gedraitis pabėgęs į greitą polimą atidavė kamuolį Sedekerskiu, kad jis įdėtų iš viršaus. Tai parodė, kaip Lebronas Ricky Davis pirmosios savo karjeros rungtynės. Parodė tokį brolišką lietuvišką ryšį, sakykim taip, nes prieš tai buvo ataka, kurioje Sedekerskis atmetė kamuolį Gedraičiui prie tritaškio linijos ir tada jau Gedraitis tritaškį metė po Sedekerskio perdimo. Bet visa esmė ta, kad Baskonija man vidury sezono, tarkim pusėjų sezonų, netrodė kaip top 8 medžiaga apskritai, bet taip užsikūrė dabar ir taip atrodo gerai dabar, kad aš įsivaizduoju, jie pilnai gali iššokti į play-offus ir dar priklausomai nuo to, kokį varžovą gautų, jeigu tai nebūtų Barsą arba Nadolų, aš matyčiau juos visai galinčius ir sukovoti iki trijų pergalių. Tai man irgi sezono eigoj atrodė kaip komanda, kuri sužaidus gerą atkarpą galbūt galėtų kabintis, bet panašu, kad jie ir sužaidė tą gerą atkarpą. Labai gerai atrodė su Milanu, vėliau ten vietinėse pirmenybėse gal truputį ir pasilisėjo prieš dvigubą savaitę Eurolygoje ir vakar laimėjo prieš turbūt, galima sakyti, merdinti Panathinaikosą. Merdinti, iš tikrųjų. O dar dėl Gedraičio norėjau pasakyti, kad akivaizdu, kad jis kandidatuos į rinktinę, pateks į rinktinę ir aš galvoju, kad jeigu bus tokiu atveju kėlinių pabaigose, kai lietuviai, tarkim, turės kamuolį, tai man atrodo, kad Gedraitis yra būtina žaidėjas aikštėje, nes jisai man asmeniškai rungtynėse su Armani pasimatė tas, kad jam galima tiesiog nesigavus deriniui numest kažkur ant tritaškio ir jis labai greitai išsimest tą trajaką. Nuo kaktos. Jo, toks atrodo, kad prieš pagaudamas kamuolį jis jau pradeda tą savo metimo stadiją, pagauna greitai išsimeta ir sugeba pataikyti. Tai kažkaip užbaiginėjant kelinius, kai lieka ten 12-15 sekundžių, komandos kamuolys, tai jį būtina išleisti. Vienių tas dalykas, kad nuo jo negali varžovas eiti į pagalbą, nes prie jo visą laiką turi būti žmogus. Jisai, jeigu tik truputėlį nuo atsitrauksi, išsimeta, kaip tu ir sakei, labai staigiai ir šito vietoj ilgos rankos irgi labai padeda, jeigu jis žaidžia, tarkim, antroji pozicijoje ir įdengia jo pozicijos žaidėjas, tai jam uždengti Gedraičio metimą praktiškai yra neįmanoma, jisai ramiai gali išsimest net ir per rankas. Net ir aukštesniam žaidėjui sunku, nes jis tiesiog nespės sureaguoti į tą greitą metimo. Kas įdomiausia, tos vat, Gedraičio duomenis puikius ir koks jisai gali būti, mes matėm jau labai seniai ten nuo tų laikų, kai jis Šiauliuose tik pradėjo po truputėlį žibėt, bet iki galo niekada ir nebuvo aišku, kur yra tos jo lubos ir kiek vat, jis toli sugebės nueiti per savo karjerą, tai jis šiuo metu jau tikrai labai toli nuėjęs, aš sakyčiau, bet mes jau kalbėjom ir anksčiau, gal dar rudenį podcast'e, kad jisai
gali tikrai ir aš tikiu, kad žengs dar žingsnį ir į NBA areną, kas jau būtų nu, ta viršūnė karjeros, plus dabar jau taps, manau, tikrai solidžiu, svarbiu rinktinės žaidėjos. Iki šiol jis tokio vaidmens rinktinėje, va, tarkim, ir į pasaulio čempionatą 2019 žiūri, nu jis jo neturėjo, pripažinkime. Jo, tai tik paskutinėse rungtynėse su Dominika. Su nu, Dominikos Respublika atsidarė. Jo, bet nei derinių, nei kažkokio vaidmens, nei... Buvo 11-12 žaidėjas, iš esmės. Žaidimo aikštėje visiškai nebuvo priešingai, negu, tarkim, Arnas Butkevičius, kuris vos pateko į rinktinę. Daug kas jo iš pradžių net ir nematė tam rinktinės sąraše, bet jis turėdavo savo užduotis gynyboje. Nu ir Baskonė, aišku, kad ir kaip dabar gerai atrodo ir laimėjo šitas rungtynės, dar neturi jokių garantijų dėl play-offų, liko jiems du mačai šią savaitę su Anadolu Efes namyje, labai rimtas pasitikrinimas ir turbūt jau banalu čia sakyti, kiekvieną savaitę žaidžiami finalai, bet jau tikrų tikriausias finalas, ko gero bus paskutiniam turė, nes Baskonė žais su Valencija išvykoje. Visai gali... Ai, išvyko, galvau namyje. Ne, išvykoje. Visai gali sukrist taip, kad tai bus rungtynės, kuri komanda laimės, tai ir pateks top 8. Kad būtų, aš galvoju, nu, spūdinga intriga ir labai asmeniškai norėčiau tokio scenarijaus. Jo, čia būtų kaip 8-finalis Eurolyga iš vienų rungtynių. Jo, tikrai būtų fantastika. Ir šiai dienai galbūt Baskonė atrodo geresnės formos, bet nu, palaukim Valenciją dar savo rungtynės žaidžia šiandien su Olympiakosu, jeigu jie laimi, tai irgi ta situacija įtempta. Jo, arba gali būti ir taip, kad vienai iš komandų tos rungtynės nieko nelems ir tarkim Baskonė laimėjus patenka, o Valencija laimėjus atima iš Baskonijos kelialapį ir jį tiesiog atneša ant lėkštutės Madrido Realui. Nu, kas nors tokio. Labai daug visokių galimų scenarių, bet akivaizdu, kad šitose rungtynėse bent jau vienai komandai bus žudbutinis mačas. O labai tikėtina, kad ir abiems. Mm-hmm. Toliau, Maccabi's Barça rungtynės su pratesimu, rungtynės išėjo gana įspūdingos, Maccabi's laimėjo jas 5 taškais ir didžiausia įspūdį rungtynėse vis tiek palikęs dalykas yra ta 3... Omri Kaspio metimo technika. Nu, man 3000 ir galių armija vis tiek, kaip bebūtų. Visą sezoną Rusijos komanda žaidžia su žiūrovais, bet tas rungtynės žiūrėdamas, tu už to kažkaip ir neužsikabini visiškai, nes tas rusų komandų palaikymas, jisai toks plasmasinis truputėlį. O tik rungtynių pranešėjas gal, garsiausias yra fanas rungtynėse. Nu jo, bet žinai, ten rungtynių pranešėjui, pavyzdžiui, Chimki rungtynėse, tai tų žiūrovų nebūtinai reikia, jis pats turbūt ten moka užsivest save. O čia, nu jau buvo ta tikroji makabiška atmosfera jų namų rungtynėse, kuo jie ir garsėja, nors čia nepilna salė, bet tik tai apie 3000. Ir taip pasijaučia, kokį didelį vis tiek efektą duoda tie žmonės grįžę į tribūnas ir aš niekiek nebijoju, kad ir komandoms tai davė tokį impulsą ir Maccabi's, nu, kaip bebūtų laimėjo namie prieš geriausią reguliariojo sezono komandą ir laimėdami antras rungtynės paeiliui padidino savo šansus pakilt, kad ir tarkim iki 12 vietos, 14 yra ta paskutinė prizinė, tai čia jiems svarbiausia, bet galima dar šiek tiek kilstelėti ir pasigauti Olympiakose ir vis tiek, kai tu žiūri, kad Maccabi's laimi prieš Barsą, pagalvoji, kad tai turbūt yra labiausiai underachievinusi šio sezono komanda, kuri pagal savo potencialą turėtų tarsi ir būti 8. Jo, vakar Maccabi's parodė, man atrodo, tikrai savo potencialą, kai jiems krenta, kai jie yra gerai nusiteikę, nes tikrai buvo tokių rungtynių, kai aš neįlendu į žaidėjų galvas, bet atrodė, kad jie nėra pilnai nusiteikę, tai Barsa buvo toks, atrodo, lyg raudono vėliavo buliui Maccabi vakar. Plus sirgalių šioks toks grįžimas į tribūnas turbūt irgi pridėjo to noro kovoti ir nors buvo atkarpų, kai atrodė, kad ir pratesime, kai atrodė, kad Barsa nu, tiesiog uždusinus Maccabi nėra ką daryti. Vilbekinas vienas prieš vieną nu, tiesiog neapžais, Barsa per gerai ginasi, bet pataikė vieną tritaškį, tada greito paleido kitą ir atstovėjo gynyboje, aišku, atskiro paminėjimo vertas Ante Zizičius, kuris vertė taškus iš pokrepšio. Džiauriai nustebino mane, kad Ante Zizičius 24 taškus prieš Barsą sukratytų. Galim dar atsiminti, kaip Maccabi's pralaimėjo rungtynės išvykojų Valencijoje, tai čia buvo panašios poros situacijų, kai Maccabi's trepino Barsos į žaidėjus, arba bent jau kamulį persivarančius žaidėjus, tokius kaip, tarkim, Hanga, Higginsas, ir būtent Ante Zizičius buvo
kartais vienintelis tas žaidėjas, kuris perbėga į važau pusę ir vienas prieš krepšį išbėgęs krauna iš viršaus. O klausyk, kas ten buvo su teisėjų, tokiu švilpuku, aš tos pačios pabaigos nemačiau, bet ten buvo tokia situacija. Jo, prie lygaus rezultato, likus gal 10 ar 12 sekundžių, iš esmės pratesime vieną ataką turėjo Makabis ir Mirotičius peržengė galinę liniją, bandydamas sutrukdyti Makabį išsimest kamuolį ir gavo techninę. Ir tai iš esmės iš karto viską apvertė, visą rungtynių planą, visą minutės per trukėlę, ką jie buvo susitarę tada. Bet čia labai drąsus teisėjo sprendimas, sakyčiau. Tai matyti jau kokius 5 įspėjimus prieš tai turėjo, kad nemindžio kan linijos, jeigu jau iškart techninė, o ne šiaip perspėjimas pasitraukti, nes čia labai griežtai. Jo, ir matai, tai visas rungtynės taigi netrukdai varžovų išsimest kamulio, tik tai rungtynių galėt ten stovi. Tai aš visų rungtynių irgi nemačiau, tik tai antrą pusę. Nu, tai po Žalgirio, kiek išėjo man ten pasižiūrėti, bet ir taip per telefoną žiūrėjau, tai nebuvo labai kokybiškas rungtynių stebėjimas. Geras gavis. Nu, tiek pavyko pajaust. Bet dar norėjau pasakyti. Vienas žaidėjų, už kurį aš labai džiaugiuosi, iš tikrųjų iš Makabio, už tai, kaip jis vat, pradėjo žaisti pastaruoju metu, tai Draganas Benderis. Vis dar pakankamai jaunas žaidėjas, bet daugelio jau nurašytas vien dėl to, kad tiesiog nesigavo NBA. Bet to talento jis tikrai turi ir įrodinėja vat, būtent šiuo metu, kai Otelo Hunteris iškritęs, kad jam vis tiek labiau turbūt dabartiniam krepšinėje tinka ta penkta pozicija. Kažkiek jis žaidžia, aišku, ir ketvirtų, ir turi žaisti ketvirtų, ir su Žižičiu vienam penkite, bet kai jis žaidžia penktoj, praplėsdamas polimo su savo tritaškiai, suteikdamas ten opcijų žaisti ir tuos pick and popus, jisai yra labai efektyvus ir varžovams sunkiai sustabdomas ir jiems pridaro didelių problemų. Žalgiriui jisai buvo peilis tiesiog pradėdamas ketvirtą kėlinį dviem tritaškiais, čia su Barsa irgi jo solidžios rungtynės 16 taškų, 6 atkovoti kamuoliai, 4 rezultatyvus perdimai ir grįžo jis iš NBA į Europą ir galbūt Makabi iš pradžių atrodė kaip toks statistas vosne ir vėlgi nusivylimas, bet sakyčiau, kad turbūt Sfairopoulos ir sezono vat antroji pusėje ir pabaigoje dabar gauna informacijos, kad galima iš Benderio kažką išspausti ir aš kitą sezoną visai tikėčiau, kad jis turės rimtesnį rolę šitoj komandai. Jo, tai mes jau kalbėjom prieš porą mėnesių patronų klausimų podcast'e, kai buvo klausimas, kuris žaidėjas yra Eurolygoje labiausiai patobulėjęs, nors Draganas Benderis ir praėjusį sezoną nežaidė Eurolygoje, bet aš išrinkau labiausiai patobulėjusiu vien dėl to, kad jis dar, kaip ir pats sakė, yra jaunas, bet jau yra nurašomas dėl tos nesėkmingos NBA patirties. Akivaizdu, kad jis ten nebuvo vertas to penkto ar šešto piko naujokų biržoje, bet jam šiuo metu yra dar tik tai 23 metai, jis tik dviem mėnesiais jau, ne, jis tik dviem mėnesiais vyresnis už, tarkim, Tadą Sedekerskį. Nors Tadas Sedekerskis mūsų galvose yra dar žiauriai jaunas žaidėjas, jam viskas ateity. O Draganas Benderis jau yra feilas ir turi labai daug blogos patirties. Ne, o tokį Draganą Benderį duotų Žalgiriui imčiau aš su malonumu. Išsisprendė savo ten ketvirtą, penktą poziciją, turi centrą, kuris labai universalus polime, taip, tie dalykai, kad jisai toks minkštesnis, nėra ten jau po krepšiais, kuris daug stumdytųsi, jis labiau gal yra toks pagal sielą lengvas kraštas, pagal poziciją ir pagal ūgį ketvirtas, penktas numeris, bet tikrai man smagu, vat, kai tokie europiniai talentai neprilgyja NBA, grįžta. Čia galiai ir baigt, sakė. Ir atsigauna. Smagu, kai neprigyja. Ne, man smagu, kai neprigyja talentai. NBA neprigyja talentai, grįžta į Europą ir įrodo, kad čia jie gali turėti savo vietą. Tai va, tas pas Mario Hezonį dabar Panathinaikose ten keliasi savo vertę Benderis. Aš manau, kad vis tiek yra Makabio toks ilgalaikis projektas. Tai tiek turbūt apie Makabio Barsos rungtynės. Ir paskutinis maršas, kuris vakar vakare įvyko, buvo Müncheno Bayernas prieš Stambulo Fenerbahčę. Maršas, po kurio ir Feneris taip pat savo biletą gavo į aštuntuką. Padarė tai, kas prieš kokius 4 mėnesius atrodė, gal ne tai, kad neįtikėtina, bet sunkiai planuojama. Nu jo, atrodė, kad vargiai ar gali tai padaryti Turkijos ekipa, bet padarė ir laimėjo prieš kietą varžovą, prieš Müncheno Bayerną išvykoje 77-68. Galim prisiminti, kad ne per seniausiai Bayernas buvo būtent ta komanda, kuri sustabdė dominuojantį kitą Stambulo klubą Anadolu, bet šį kartą surakino Fenerio gynybą Bayerną ir atmetus Veido Boldvino pavienius veiksmus ir kiek jisai ten sugebėjo truktelėti komandą, nelabai klijavosi jiems tas įprastas Bayerno žaidimas ir
Dekolo Veselio tandemas vis dėlto buvo draktas į pergalę, sakykim taip. Taip pastatė maždaug gal Bayerną į vietą. Per pirmus tris kelinius Bayernas pelnė tik 44 taškus. Ketvirtam keliniui jau nebuvo ką daryti, reikėjo vytis, tai kiekvienoj progoj tiek ant greito polimo, tiek ir paprastoje takoj Bayernas tik turėdavo progą, mesdavo tą tritaškį ir kažkaip reikėjo vytis, bandė vytis, buvo šiek tiek sumažinę skirtumą, bet matyt šioje sezono stadijoje Feneris yra tiesiog per stipri komanda, net ir Bayernui. Net ir žaidžiančiam namie. Šitoj sezono stadijoje Feneris gali pralaimėti ir būna vėl pažeidžiamas, jeigu kažkuris žaidėjas iš pagrindinių iškrenta. Matėm pavyzdį, kai Guduričius su Valencija nežaidė ir iš karto tas jų žaidimas jau nebe toks geras, bet kai visi savose vietose, tai Kokoškovo komanda tikrai mėgaujasi žaidimu ir skina tas pergalės. Šiuo metu turi tokį patį rezultatą kaip ir Milano Olimpija ir realistiškai dar vis taikosi į namų aikštelės pranašumą, tai likė tie du turai tikrai bus svarbus. Fenerbahčė žais namie su abiem ispanų grandais, su Barsa ir su Realu. Vienos pergalės tikėtina ir neužtektų namų aikštelės pranašumų, bet jeigu sugebėtų parklubdyti abu ispanų superklubus, tai realu, kad ir užimtų tą bent jau ketvirtą vietą. Labai daug spręsis net ir gal ne šiandien, bet šią savaitę labai, labai laukiu viso to, kas vyks ir kitą savaitę, tas lenktynės dėl aštuntos vietos, daug gerų rungtynių. Net ir dabar sunku spėliot, kas pateks, kas ne, tas reguliariojo sezono finišas truputį užsitęs, gali būti, kad viskas spręsis net ir už dviejų savaičių, kai Zenitas namie žais su Panathinaikosu ir ten Zenitui spręsis tas top 8 likimas. Jo, nu šiandien, kaip sakėm, šiek tiek ir atsipalaidavimo daugiau nuo Eurolygos, nes vakare taip Valencija Olympiakos įdomu, bet aš siūlau vis tik atkreipdėmėsi į Eurocupą, į Unixą Loko. Loko ar namie pakankamai ramiai pasiėmė Unixą? Bliambas žiauriai gerai pasidarė išvadas po pirmų rungtynių, tikrai nebeleido taip siautyti Unixo metikams. Vienas dalykas, antras dalykas, neleido jau taip šokinėt skraidyti, rinktis kamuolius nuo galvų, tai priekiniai atletiškai linijai su Johnu Brownu ir visais kitais, Jordanu Morganu. Tikrai Lokomotyvas matėsi, kad nesėdėjo rankas sudėję po pirmų pralaimėtų rungtynių, analizavo savo žaidimą ir ieškojo, kas buvo blogai. Ir džiugu, kad antrose rungtynėse labai gerai pavyko jungti lietuvius. Jei, tarkim, pirmam mače viskas stovėjo grinai ant Williamso Goso tų sugebėjimų ir jisai vienas pats tempė polimą, tų komandinių veiksmų gal nebuvo tiek daug efektyvių. Tai šituose antrose rungtynėse namie ir Mindaugas Kuzminskas mismečius tose situacijose buvo labai gerai naudojamas nugarai krepšį, išprovokavo jis, man rodos, 9 pražangas, nors pats susirinko 5 pabaigoje rungtynių, bet išprovokavo 9 savo paustapais, prisirinko ir taškų maždaug virš savo vidurkio. Nu, Mantas Kalnietis sužaidė geriausias karjeros rungtynės Europos taurėje. Ir beje, čia dar galiu tada priminti žaidėjus, kurie keistai žiūrisi su kažkokiais marškinėliais, tai prieš tai savo Eurocupo asmeninį rekordą Mantas Kalnietis buvo užfiksavęs atstovaudamas Villarbano Osveliui. Nu, nėra labai įsiminęs Kalnietis su Osvelio marškinėliais. Net nebūčiau pasakęs. Tai va, žaidė jis šiek tiek trumpai toj Tony Parkerio valdomoj komandai, kai jį dar Eurocupe dalyvavo, bet... O pats Tony Parkeris visiškai neįsivaizduojamas su Charlotte's Hornets, manke. Nu jo, tiesa, užbaiginėjo karjerą ten. Tai va, man tas Kalnietis... Kalniečio masterclass, aš gal net pavadinčiau šitas rungtynės, ant kiek jam pavyko gerai sustyguoti visą polimą ir pačiam priimt sprendimus 23 taškai, 10 rezultatyvių perdavimų. Lokomotyvas labai brandžiai sužaidė visų pirma nuo gynybos. Čia ir buvo galbūt klausimas, ar jie gali apsiginti, kad jie gali užpulti akivaizdu, bet pagal gynybos skaičius Loko tarsi ir nėra viena iš tų gynybinių komandų. Tai tiesiog labai įdomu, kokį krepšinį mes pamatysim šiandien. Kaip bebūtų, Kazanė turi namų aikštelės pranašumą, žaidžia namie lemiamas rungtynes. Kas kam dabar primės savo žaidimą? Didžiulė intriga ir sakau, labai pats nekantriai laukiu rungtynių, jos prasidės 7 valandą mūsų laiku. Prieš Lietuvą Italiją. Galima tik prieš Lietuvą Italiją, tai baigsis Eurocupas ir dar bus kokias 40 minučių iki futbolo atsigavimui. Kokie futbolo spėjimai? Tai manau, kad labai tvarkingai italų pergalė 2-0 arba 3-0.
Aš sakyčiau 0-0. 0-0? Tiki? Tiki vyrais? Net netikėjimo reikalas. Tiesiog man, jeigu reikia spėt, koks Lietuvos rinktinės rezultatas ir vienintelis įsivaizduojamas geras rezultatas yra 0-0. Yra Lietuvos su Italija sužaidusi 0-0. Yra ir vienas. Yra ir vienas. O su Ispanais 0-0 dar yra sužaidę namie. Taip, Žalgirio stadione. 2-4. Dar gal trumpai perinom per standingsus. Dabar Bayernas yra 6 vietoje su 19 pergalių. Bayernui liko 2 rungtynės namie Žalgiris išvyko į Barsą. Tai nors Barsai turbūt tos rungtynės ir nieko nebelems, bet tikėtina, kad Bayernas reguliarkė baigs su 20 pergalių. Tada Baskonijai liko 2 rungtynės. Baskonija turi 18 pergalių ir liko namie Anadolu iš vyko į Valenciją, tai nu, galima spėti tarp 18-19, o gal ir 19-20. Tada Madrido Realas su 18 pergalių, liko namie Olympiakosas iš vyko į Feneris, tai irgi 19 arba 20 pergalių, Valencija su 17 ir liko 3 rungtynės, namie Oli Alba ir iš... Na ne, atsiprašau, namie Oli Alba ir Baskonė, visos 3 namie. Tai tikėtina, kad bus 20 pergalių, Zenitui liko... 3 rungtynės, jie turi 17 pergalių ir liko visos namie irgi Asvelis, Makabis ir Panathinaikosas. Taip, visos 3 reikalami. Jo, tai tikėtina tarp 19 ir 20 pergalių. Reiks 20, turbūt būtų patekimas, 19 turbūt būtų nepatekimas. Su 19 jau, kaip sakant, tu nebekontroliuoji savo likimo, reikia pagalbos iš kitų, kad su 19 prasmuktum į 8. O jeigu Eurolygoje, kaip esam kalbėję, būtų ta NBA taisyklė, NBA formatas, kad 10 komandų patenka į play-offus, jo, tai jau dabar pakankamai aišku būtų, kad tos 10 komandų ir dalyvaus play-offuose. Žalgiris panašu, kad pakankamai užsirakinęs yra 11 vietoj, prieš Zenitą turi minusą, Zenitą turbūt nepasivys, prieš Valenciją turi minusą, prieš Realą minusą, o prieš Olympiakosą 2 pergalės pliuso ir tarpusavį. Prieš Baskoniją vienintelė yra pliusas, tai čia tokiu atveju Žalgiris laimi 2 kartus, o Baskonija pralaimi 2 kartus, tai Baskai būtų pavėjami, bet nu, kažkaip aš galvoju, kad Münchenė Žalgiriui bus labai sudėtinga. Jo, Bayernui abi namie rungtynės per 3 dienas pralošti. Tokioj sezono stadijoje. Ne, Bayernui ir tas dalykas, kad labai svarbu, ir ta Žalgirio mažytė rotacija dabar nu, pavyko su Lukošiūno, su Lekavičiaus Gebeno smagių žaidimų parklubdyti Alba, bet Alba šiuo metu visai kas kita nei žais su Bayernu ir nu, neturiu didelio optimizmo iš tikrųjų prieš šitas rungtynės. Na, aišku, galbūt ten Marius Grigonis pasitaupęs gerokai antrose rungtynėse atrodys visai kitaip, Joffrey Lavernas irgi, bet žinant, kad Bayernas kapojas iš paskutinių ir jiems čia žudbutinis mačas, kur ir, aš manau, jie mato, kad šitas rungtynės jie privalo laimėti, ne šiaip, kad čia reikia pergalės, bet jie privalo laimėti, tai mažai tikiu Žalgirio šansais, bet pilnai ir aišku iki galo nesinori nurašinėti. Užteks galbūt apie Eurolygą, tikrai šiam kartui, manau, daug laiko paskyrėm grinai Eurolygai. Grinai vakar. Turnyro lentelį vakarui, Maikui Džeimsui, Mariui Grigoniui, visiems kitiems. Galime dar truputėlį užbaigiant pakalbėti ir šiek tiek kitomis temomis. Pradžiai galbūt toks irgi nuskambėjęs įvykis. Lyrinis nukrypimas kažkas. Ne, nebus lyrinis nukrypimas, aš prie krepšinio bandysiu pasilikti. Tiesiog nuskambėjęs gan plačiai įvykis ir aptartas buvo ir LKL'e. Aš nors pačių rungtynių nežiūrėjau, bet aišku, tą epizodą visi matėme, tą pražangą prieš Crawfordą visi matėme, jinai buvo akivaizdi ir čia nėra diskusijos dėl to buvo ar nebuvo pražanga, aišku, kad jinai buvo, tiesiog jos neužfiksavo, bet aš formuluočiau diskusijos klausimą taip, ar adekvati bausmė yra teisėja nuimt 1,5 mėnesio, vieną geriausių Lietuvos teisėjų, kuris dirbo Eurolygos varžybos, nuimt 1,5 mėnesio už padarytą klaidą. Taip, svarbią klaidą rungtynių pabaigoj, taip, galbūt tenai ir būtų laimėjęs tas rungtynės, bet tai irgi ne faktas. Bet, blemba, 1,5 mėnesio, man čia atrodo tokia žiauri bausmė, kokioj Premier lygoj futbole ten topiniam lygyje suklydęs arbitras nu, vienam savaitgaliui būna nuimamas nuo rungtynių, bet šiaip 1,5 mėnesio man atrodo gerokai per daug, nežinau, ką tu galvoji.
Tai čia gal yra pasiekmė tų visų Utenos Juventuso protestų, jau ne pirmą kartą tai vyksta, kai protestuojamas rezultatas, nesutinkamas, bet nu, reikia suprasti ir Uteną, jie tikrai akivaizdi bauda buvo nesušvilpta, aš ir pats galvoju, kad ir tokioje rungtynių stadijoje ir tokią baudą būtina švilpti ir kai esi per 2 metrus, nu, aš... Sunku įsivaizduoti, kodėl švilpukas. Nu, teisėjas suklydo, teisėjai klysta, visko būna. Aš suprantu, tai gali vadinti kritinę klaidą, okei, gali ir nubaust kažkaip, bet pusantro mėnesio nusimt vieną iš geriausių Lietuvos teisėjų dėl to, kad jisai suklydo. Jisai supranta, kad jisai suklydo, ką dabar daryti. Nu, taip yra, čia žmogiškasis faktorius, daug yra atvejų, kai... suklysdavo teisėjai ir kokiose nors lemiamose rungtynėse atkrintamųjų stadijoje, pasaulio Europos čempionatuose, Eurolygos ketvertuose ir taip toliau. Čia mes kalbam kaip bebūtų apie LKL reguliariojo sezono vienas rungtynės. Taip, ten Juventusui pergalė būtų labai brangi, bandant ten kilti į aukštesnę vietą, bet come on, nu, pusantro mėnesio man tai asmeniškai yra neadekvati bausmė ir šitoje vietoje aš sakyčiau per jautriai sureaguota. Tikiu, kad ten LKL kabinete buvo karšta, telefonas skambėjo, pasipiktinimai iš Juventuso netylantis, protestas pateiktas, atgarsių labai daug, visi reiškia savo nuomonės, bet galvoju, kad per jautriai sureaguota paprasčiausiai. Aš manau, būtų pilnai užtekę nu, 2 savaitgaliam nuimti arbitrą, pritaikant tokią jam bausmę, bet pusantro, nu nežinau, man atrodo per daug. Tai gal sukūrė kažkokį precedentą, ties kurio bus ir ateityje taikomus. Tai okay, bet tada... Tokioms kritinėms klaidoms, bet ar įmanoma, kad teisėjas nematė pražangos? Nežinau, neįlysiu dabar aš teisėjo. Aš net nelabai dabar atsimėjau, kokioje pozicijoje jisai stovėjo. Jeigu jis stovėjo visiškai prie pat, tai jis tikrai matė, kad buvo pražanga ir tiesiog kažkodėl nesušvilpė. Jeigu jam atsirado abejonė ir jeigu tu turi abejonę, nu vat ir būna, kad nesušvilpė, nu man tai yra tokie žmogiški dalykai ir nepriėmė to teisingo sprendimo, okei, bet vat kaip tu sakai gerai, nu tai vadinas, mes šiandien nusibrėžėm lygo standartą, tai tada į ateitį žiūrint, aš dabar taip suprantu, visi teisėjai, kurie nesušvilps, pavyzdžiui, žingsnių paskutiniam sekundėm nepamatys, pusantro mėnesio turės ilsėtis. Nu, čia nebuvo tokios eilinės rungtynės. Nu, bet ką reiškia nebuvo eilinės rungtynės? Tai tu kaip lyga savo komandų neskirstai svarbesnės ir mažiau svarbes. Nu, tai žais Dzūkija su Prienais, teisėjas nesušvilps žingsnių ar pražangos likus 3 sekundėms. Nu, tai bam, pusantro mėnesio. Nu, man vis tiek nei... Nu, aš nesuvokiu, kaip jis galėjo nesušvilpti. Nu, tai okei, okay, jisai suklydo. Tai aš manau, kad jisai rinkosi tiesiog tokioje rungtynių stadijoje, tokios pražangos, kai ale, ta pražanga nedaro didelės įtakos metimui nešvilpti. Aš įsivaizduoju, kad jis matė, kad bauda, bet tiesiog pasirinko nešvilpti, bet man atrodo, kad tokioje rungtynių stadijoje reikia patiems žaidėjams leisti išsiaiškinti tuos santykius, nes ten nebuvo metimas su sirena, būtų net ir sušvilpus pražangą, būtų nuėję peržiūrę, kiek laiko liko, tai ten kokios 3 sekundės dar būtų likę rytui, plus Crawfordas meta baudas apie 7%, tai vien matematiškai jis, kad sumes visas 3 būtų buvę maždaug apie 30-32%, tai turbūt bent vieną būtų prametę ir galbūt būtų buvę pratesimas ir tiesiog patys žaidėjai būtų išsiaiškinę santykius aikštėje, o šiuo atveju... Tai aš niekiek nesiginčiu su to, kad jisai privalėjo su šiltą pražangą, tai čia su tuo neįmanoma nesutikti. Tai faktas, aš čia labiau apeliuoju į pritaikytą bausmę po rungtynių mačo arbitrui, nu bet gerai. Čia irgi gali būti įvairių nuomonių, kiti gal sakys, kad iš viso čia per mažai nubaudė, nors keista man būtų tai girdėti, bet okei. Okay. Tai jeigu play-offuose, tarkim, kokiam pusfinalys suklystų, tai gal nuo pusės kitą sezoną. Bet čia dar taip, žinai, atrodo, kad mes turim, nežinau, 12 elitinių teisėjų, kad galim lengva ranka nuiminėti savo geriausius teisėjus už jų padarytą klaidą ir fine, žaidžiam toliau, nes turim tų arbitrų, tai va šitas šiandien švilps. Nu čia turbūt buvo rezultatas to chaoso, kurį sukėlė Utena tai savo pranešimais jau trečius ar ketvirtus metus iš eilės, kad juos skriaudžia būtent prieš rytą, jau vien burtais LKL'as jį skriaudžia, nes būtent visą darytą ištraukia Karalius Mindaugo taurį ir paskui dar juos skriaudžia ir teisėjai visą laiką. Tai čia turbūt buvo to spaudimo pasekmė. Nu, tikriausiai tu teisus šito vietu turiu sutikti. Nežinau, norėjau dar pakalbėti šiek tiek ir apie NBA, bet gal jau mes čia tiek apsižiojom. Valandą 20. Valandą 20.
jeigu nori, jeigu turi dar noro, paskirti 7 minutės. Tai jūsų žmonės gal vis tiek daugiau laisvadienį turės per Velykas. Per Velykas gal išklausys, o jeigu neklausys, tai va šito vietu ir nujungs, kam NBA neįdomu, tai čia ne problema. Arba mus nukirps visok, nes mes sąmonės kalbėsim. Buvo NBA paskutinė ta mainų diena ir po mainų dienos dar pasipildymai žaidėjų, kurie paliko savo komandas, buvo išpirkti kontraktai. Nemažai to tokio judesio tikrai pasikeitimų, kuris galbūt perėjimas, sandoris, mainai, kurie tau atrodo reikšmingiausi ir daugiausiai keičiantis arba tiesiog tau asmeniškai įdomiausi? Man įdomiausiai mainai, tiesą sakant, neįvyko, nes kažkaip galvojau, kad praėjusį antradienį Kailas Lauri tikrai užsužaidė paskutinės rungtynės už Toronto Raptors. Galbūt jis būtų grįžęs pabaigti karjeros ten kokiam vienom rungtynėm ar 10 dienų kontraktui, bet visą tai net neįvyko. Kailas Lauri toliau yra Toronto Raptors narys, toliau žaidžia namų rungtynės Tampoje, ar kur jie ten žaidžia. Floridai. Tai man atrodė, kad jis tikrai išeis ir buvo ten susidomėjimas iš Filadelfijos, atrodė, kad jie norėtų praplėsti savo rotaciją tokiu žaidėju, tai aš kažkaip buvau įstikinęs, kad jis tikrai iškeliaus, bet neiškeliavo, iškeliavusių, tai man atrodo, Aaronas Gordonas į Denverį yra toks neblogas pastiprinimas komandai, iš karto tapo starto penketo žaidėjų, matant pirmose rungtynėse highlightus, iš karto atrodo, kad yra toks ryšys tarp jo ir Nikolas Jokičiaus. Nikola Jokičiaus iš karto mato, kad labai dažnai skau iš karto. Mato perdavimų linijas, mato įbėgantį Aaroną Gordoną, kaip mėgsta Nikola Jokičius pasuot net ne žaidėjų, bet į plotą, tai jis atlieka tos perdavimus po krepšiu, Aaronas Gordonas lengvai renkasi taškus, tai man atrodo, čia toks yra rimtas papildymas Denveriui, nes tiesiog taip jau yra NBA, kad nei viena komanda nežino, kada yra tas jų langas link titulo. Jeigu, tarkim, šį sezoną būtų neįvykę tie mainai, tu nežinai, ar prasitęsi savo žvaigždės kitam sezonui, jei turi kontraktą, nežinai, kada įvyks kokia trauma, kada visą tai nusikels, tai jeigu tu turi langą, tu turi stumt visus čipsus tam sezonui, kaip padarė, tarkim, Torontas prieš du sezonus ir tikėtis tos sėkmės istorijos. Jo, dėl Kailo Lauri, tai atrodė tikrai, kad ten jau bus tie mainai, bet aš kaip supratau, Torontas per daug prašė iš Filadelfijos atiduoti ir Filadelfija tiek atiduoti nenorėjo. Paskutiniai, kaip bebūtų Kailo Lauri kontrakto metai, to didelio kontrakto jis taps nepribotų laisvų agentų, tai žiūrėsim, ar turės noro baiginėti karjerą Toronte su veterano sutartimi, ar bandys vis tiek jungtis prie kažkurios iš tų potencialiai čempioniškų komandų, nes su Raptoriais artimiausiu metu nesišviečia pakartot tą šlovės kelią. Nors pernai nedaug trūko iki... Jo, bet jie dabar dar atrodo šiek tiek... Konfos finalo ir galbūt ir iki finalo. Pasilpnėja ir nebetokie stiprus. Tai ir prarado ir Ibaką, ir Marką Gazolį. Yra sekamo komanda, kaip sakant, Van Vlyto, bet to turbūt neužtenka, nes ir rytų konferencija yra dabar gerokai pastiprėjusi ir konkurencingesnė. Aš iš tų visų mainų dar pastebėčiau ir vis tiek Arturo Karnišovo manevrus, kad į komandą pavyko privilioti Nikolą Vučevičių ir Danielį Taisą, tai aš sakyčiau, čia jau susiformuoja tokią labai solidžią europietišką priekinę liniją ir jau netgi šiam sezonui išėjus į play-offus tai leistų kažkiek rimčiau pakovoti, bet į ateitį žiūrint, Vučevičius vis tiek yra all-staras, žaidėjas aplink kurį tarsi kaip ir lipdai komandą ir jau vienoje vietoje žiūrėk, turi Zeką Laviną, turi Nikolą Vučevičių, porą tokių žvaigždučių ir jau kažkoks yra žingsnis į priekį vis tiek. Aišku, tai dar reikia aplipdyti teisingai žaidėjais kitose pozicijose, rasti kitų dar detalių, bet jie turi ir savo naujoką tobulėjantį Patriką Williamsą ir daugiau tų žaidėjų, tai aš sakyčiau, kad Čikaga labai gerai pasinaudoja tuo, kad Orlando Magic nusprendė sprogdinti komandą. Denveris, kaip ir tu sakė, irgi, aišku, Aaronas Gordonas jiems daug labai duoda, žiūrint į play-offus, bet Čikaga irgi išlošė Bostonas, kaip ir norėtum sakyti irgi, nors Evano Fournier pirmos rungtynės už Celtics gavosi tokios tragiškos, bet pridėjo dar vieną skorerį, kuris gali padėti Braunui, Teitumui, Kemba Walkeriui nuimti kažkiek nuo jų krūvio, pasimti metimų savo. Tai tiesiog Orlando Magic, aišku, stagnavo metai iš metų kaip tokia 7-8 komanda, kuri patenka į play-offus, pažaidžia tą 4 arba 5 rungtynių seriją ir atsisveikina. Patektų jie į Eurolygos play-offus su šita sudėtėm? Dabar?
Jeigu vat, juos įmestų 34 rungtynių maratonų Eurolygoje. Kaip tarkim, kaip Olimpiakosas vietinės. Lembas dabar ne visai pamenu pilną tą jų sudėtį po visų mainų atliktų, kas ten pas juos pirmais smuikais griež dabar. Terensas Rosas ten žvaigždė komandos tampa. Man atrodo, į startą iš centrų eina Olimpiakos aukštūgis Kemas Birčas. Nu, pasiliksiu šitą klausimą galbūt kitam podcastui pasigilinęs labiau į medžiukų sudėti, kas ten pas jos liko iš pažaidžiančių. Bet tiesiog tas jų vat, sprendimas sprogdinti komandą galbūt ir teisingas, nes tu su ta komanda jau atrodo nieko nebegali pasiekti. Metai, antri metai turėjai tą vat, sudėti Furnie, Vučevičių, Gordoną, išeini į play-offus ir tuo viskas pasibaigė. Ir galbūt taip iš tikrųjų, matydami tų žaidėjų kontraktų situacijas, kažkuriam iš jų buvo likę vieni metai, kitiems po dvejus metus, nusprendė, kad va, dabar yra tas momentas, kai mes turim bandyti pradėti iš naujo ir tiesiog va, išmainom visus tris. Orlandė į startą eina Michaelas Carteris Williamsas ir gauna 32 minutės žaidimo. Michaelas Carteris Williamsas į startą ėjo dar ir su Vučevičiumi Furnie ir Gordonu. Tai čia dėl to, kad sunkia trauma patyrė šitas, kaip jisai iš Sikserių. Neatsiminsiu, aišku. Nu, tikrai atsiminsiu, tikrai žinai, nes mes kalbam apie naujoką aukštą šaukimą su keista metimo technika ir kodėl man jo pavardė. Ai, Markelė Fulcas. Markelė Fulcas. Nu, tai dėl jo sunkios traumos Carteris Williamsas palipo į startinį penketą. Tai Orlando veiksmus galima prisiminti ir 5 metais ar 4 metais anksčiau, kai jie, taigi Orlandas ir draftino Domantą Sabonį, ne kažkuri kita komanda, ir vėliau su Viktoro Oladipo kartu išmainė į Seržą Ibaką. Tai galim prisiminti ir tuos minus ir turbūt, kad Oladipo ir Sabonis būtų Orlandui ilgoje distancijoje davę daugiau naudos negu Seržo Ibakos vienas sezonas, man atrodo, Orlandė vėliau į Torontą keliavo. Tam ir rėmė turbūt jį, kad išsivalytų paskui pinigų algų kepurė, bet tokio marketo vat, komanda ir yra, atrodo, užburtas ratas ir ar jiems kažkada iš vis pavyks vėl pataikyti. Kažkada turėjo gerą komandą su Stenu Van Gundy, kai žaidė Dwightas Howardas, Jamiras Nelsonas, Rašardas Lewisas, Hido Turkoglu išėjo į NBA finalą, bet dabar jau eilę metų yra tokia komanda apie nieką ir tu, tipo, išsivalai, turi pinigų, bet prisirašys vėl kontraktų lempinių su žaidėjais, kuriems reikės permokėti, nes kitaip pirmos lentynos žaidėjus negali Orlandą atsivežti kaip laisvų agentų. Ir vėl turėsi naują variantą Vučevičiaus Furnie ir Gordono, su kurio gali užimti 7 vietą rytuose. Nu, taip atrodo. Nebent vat, kažkada hitinsi tą aukso gyslą naujokų biržoj. Kaip Milwaukee su Janiu. Jo, paeis ir tada jau prasidės tikras rimtas projektas. Jo, bet čia toks, kur reikia išsitraukti tą laimingą biletą iš kokio 100 000 kartą per 30 metų. Nu taip. Kai kitos komandos turinčios 10-15 aukštesnių šaukimų jo neima, tu surizikuoji ir taip, bet gauni. NBA lygos tokie, kaip sakyt, trauka ir pastatyta ant tos sėkmės faktoriaus, kad tu niekada negali žinot, kas bus po 2 ar 3 metų ir kuri dabar dugną trinanti komanda netikėtai iššaus ir pasistatys komandą, kuri gali tapti čempionais, arba bent jau ten eiti iki finalų. Ir nu, per visą lygos istoriją labai daug buvę ir biržoj pražiūrėtų žaidėjų, kurie pašaukti per žemai, ir sudegintų pirmų šaukimų, ir labai gerų pirmų šaukimų. Galima prisiminti, pavyzdžiui, Timą Duncaną tais metais. Favoritai gauti pirmą šaukimą buvo Bostono Celtics, ir ant kiek kitaip klostytųsi Bostono Celtics klubo raida, jeigu Timas Duncanas būtų tapęs tuo pirmų šaukimų ir atėjęs į Bostoną, ne į San Antonijų, bet pirmas šaukimas teko būtent Spursams ir jie gavo prie Davido Robinsono pridėt Duncaną. Nu, jo, tie kamoliukai ten gerai pasprendžia. Gerai pasprendžia, labai. Klubų likimus. Labai gerai pasprendžia. Tai jo. Kawhi, jeigu būtų esi į Indianą, ne į San Antonijų, į Georgia Hillą. Labai daug visada yra tų tokių what if situacijų ir bet tas sėkmės elementas. Kažkur reikia truputį uoslės, bet tuo pačiu ir sėkmės. Kad dafiga sėkmės reikia. Labai atsiprašant už žodį dafiga, bet labai daug. Dar galima prisiminti, kad Milwaukee pašaukė Jabari Parkerį, galėjo imti Joelį Embiidą. Prieš 5 metus. Tokius jau, bet tokių be galia, taip. Čia Durantus, Odinus, visus ten ištraukti galima. Dar, aišku, tie papildymai tokie komandoms, kurios kovoja dėl žiedų, tai Brooklyn Nets prie savo kompanijos dar prideda LaMarcusą Aldridge'ą, kuris paliko Spursus. Lakers stiprina priekinę liniją Andre Drummondu.
nu, žaidėjai medžioja savo žiedus, Brooklyn'e dabar jau du tokie medžiotojai nutūpę, ir Blake'as Griffin'as, ir LaMarcus'as Aldridge'as kartu į priekinę liniją. Aš vis tiek galvoju, kad tokie žaidėjai, susitaikydami, kad nu, jie jau nebėra žvaigždės, pasimdami mažesnį vaidmenį, gali komandai duoti kažką. Gal net šito vietoj sakyčiau, jeigu apie Brooklyn'ą, daugiau Aldridge'as nei Blake'as Griffin'as, nes Aldridge'as bent jau žinai dabar, kad yra post-up žaidėjas, kur tu jį gali išnaudoti, nes Blake'as Griffin'as, man atrodo, praradęs tą savo sprogimą, neturi savo stiprių pusių, ta prasme, neturi vieno kažkokio išskirtinio įgūdžio ar talento, kuo jis būtų geresnis už kitus žaidėjus. Jis tiesiog yra Blake'as Griffin'as. Jo, buvo prieš 5 ar 6 metus žiauriai geras sezonas žaidęs su Clipperiais, trečias MVP balsavime buvo, tikrai buvo tų gerų jo metų, bet vėliau dėl traumų ir dėl šiaip senėjimo sprogstamoji jėga dingo ir jis nėra toks žaidėjas, kuris galėtų greitai transformuoti save iš to skraidūno. Jo, panašiai, kažką norėjau pasakyti. Iš rim attackerio, norėjau lietuviškai pasakyti, kuris galėtų save transformuoti į tarkim, praplečiantį aikštelę, patakantį. Jis bandė, jis yra įmetęs ir leviamų tritaškių, bet nu, jis nėra tas žaidėjas, niekada jo nebus. 29%, kiek pamenu, mesdavo Detroit'e, aišku, ten motyvacijos neturėjo. Bet lanko atakuotojas, va, ką norėjau pasakyti. Bet aišku, tiem vat Brooklynam ir kitiem, nu, jiem reikia rotacijos ir jie gali pasimti pajėgų žaidėją už tos minimalius pinigus, tai turimi ir nu, vat lygiai taip pat Lakersai pasitiprina priekinę liniją Andre Drummondu. Jie beje ten svarstė išmainyti Montrezlą Harrellą, buvo daug apie tai, kalbama irgi tą paskutinę mainų dieną, bet Harrellas pas juos pasiliko. Galvoju, kad tuos kertinius esminius mainus ir paminėjom ir aptarėme, kas čia labiausiai išlošė. Principas tas, kad tiesiog pasinaudojo 3 komandos Orlando Magic sprendimų sprogdint komandą ir Denveris, Chicago, Bostonas nuo to pastiprėjo. Gal labiausiai Denveris ir Chicago, Bostono ir Evanas Fournier bus tas game changeris, sunku pasakyti. Man šiek tiek net gaila, kad jie Daniel Tice atidavė, kuris atrodė, kad gerai tinka Bredo Stevenso sistemai, bet priėmė sprendimą ir pas juos dabar atsidūrė dar Wagneris iš Vašingtono, kitas vokietis. Tai va, turbūt užtenka, šį kartą gavosi toks gan išsamus ir ilgas mūsų podcastas. Aš dar paminėsiu, kad Deividas Sirvydis pataikė pirmąjį tritaškį ir dabar iki mano spėjimo jau trūksta tik tai 41 tašką per likusias 26 rungtynės. Tai čia mažiau negu 2 taškų per rungtynės. Tai jeigu po tritaškį taip stabiliai kas vakarą. Jo, tai aš manau, kad jis dar 15 rungtynių nežais, bet paskui per likusias 15 ten mes po 7 taškus, gal po 5 taškus ir susimest. Tai tikiu dar savo spėjimų atliktų prieš kokias 2-3 savaitės. Ok, gerai. Jo, galima pasidžiaugti, kad pataikė tą pirmą savo tritaškį ir turbūt šią gaidą atsisveikinsime. Ir iki kitos savaitės seksime Eurolygą, seksime Eurocupą, tas lemiamas dvikovas, labai jų laukiam, jau šį vakarą yra ką pasižiūrėti, tai aptarsim vėl susėdę visus įvykius po savaitės. Iki viso.